Gerai, kokios formos yra Žemė? Daug nesidomėjai. Nu, aš tau negaliu pasakyti. Aš manau, kad yra plokščia. Ok, gravitacija kaip jėga egzistuoja? Neįrodyta. Labiau egzistuoja elektrostatinis laukas, kuris traukia. Jis galingesnis už gravitaciją, formulė lygiai tokia pati. Ir mes visi matom tą pačią mėnulio pusę, tokio pačio dydžio, iš kur pasaulį bežiūrėtum, kaip veikia ant plokščios žemės, tai jeigu tu vienoje esi plokščios žemės pusė, tada kitoj, bet mėnulis tokio pačio dydžio abiem žiūrovom, kaip taip gali būti? Nu ką, sus gravitacinės bangas? Taip. Tik teorija, teorija. Ne, praktinį eksperimentą padarėm, išmatavom senį. Pastatėm laigo trijose pasaulio vietose, pastatėm 2 kilometrų dydžio ir ne tik kad ant žemės tą padarėm. Ieško bazonų, tų mažesnių dalelių. Mes dabar apie laigo kalbam, o ne apie Large Hadron Collider'į. Gerai, tai tu... Tai va, tai ką, sus... Parašėjo... Koks tavo vardas, pala, kaip tai vadinti... Pafka, taip pasivadinęs. Povilas čia? Taip, Povilas. Gerai. Ne, taip sako, aš to ir seku ten tavo laidas, viskas normaliai, tik tai mane trigina, kai ten tos plūkščios šalininkus stumi. Nes, o taip noriu padiskutuoti, dėl ko tiek reikia, žinai, juos engt, sakykim. Ar tu, pavyzdžiui, ten daug įsigilinęs į tuos dalykus esi, ar tik taip prametęs Netflix'us, Behind the Curve, tai panašiai. Behind the Curve nežiūrėjau, tik žiūrėjau, ką apie ten šnekėjo, pačio nežiūrėjau, bet kiek įsigilinęs, nu, daug metų girdėjau, matęs, skaitęs. Nu, tai šitas tas Flat Earth tai eina ir daug metų prieš tai, tai prieš 100 metų čia tai darė eksperimentus kanale, tai ten nenustatė to išlinkio, čia, nu, užtat taip žmonės gal ir trigina tas. Plakas nenustatė to išlinkio? Nu, tai buvo Royal Society, Royal Science, ten susirinkė, net buvo kažkiek svarų nustatyta, prizas ten 1000 ar kiek ten, kad, bet vieną dieną buvo lietinga, kitą dieną atšaukė, paskui vėl susirinko, vėl tai jie nesutarė dėl rezultatų taip ir išsiskirsti, tačiau čia ne šiais metais, ne praeitais atsirado tas, sakykim, ginčas. Nu jo, bet dabar aš nežinau, dabar mes 2023 gyvenam, ginčio jokio dabar nėra, yra tik tais labai mažas kiekis totalių idiotų, kur galvoja, kad žemė plokščia, tai ginčio jokio nėra, nei mokslė, nei jokios institucijose, niekur, aš nežinau. Nu kaip tai nėra, tai tą pasiklausykite, kokių Mičikakų ar, taigi yra ir daug tų, ir pats Einšteinas savo tuose veikaluose rašęs, kad jis negali nustatyti, ar žemė, nu, čia, sakykime, dėl žemės, ar jinai juda, ar aplink mus, kas juda. Todėl ir įvedi relatyvumą, neina nustatyti jokiais. Ką? Neina nustatyti jokiais būdais, įrodant, kad ar žemė juda, ar aplink mus, kas juda. Gerai, visų pirma, Einšteinas puikiai žinojo, kad žemė apvali, jo visos, kaip jis ir šitą gravitaciją paaiškino, labai apvali, aiškiai taip, paaiškino. Taip, apvali, aš sakau, tai aš nesiginčiu, kad jis tą manį, kad apvali, bet neįrodyti, ar sukas jinai, ar stovi vietoj. Ar geocentrinis, ar heliocentrinis modelis. Ai, o prie ko čia dabar plokščia žemė? Nu, jo, gali, ne, taip, aš nežinau dėl šito. Aišku, čia rituliuojasi toliau, ten, žinai, eini gilyn į tą triušų urvą. Tai aš ir pats, nežinau, užsitriginau prieš keletą metų ten. Draugas sako, o čia plokščia žemė, tai žinai, čia sakau, kas čia per idiotai debilai. Vos ne, nu, sako, va, te, kai tik buvom Vilniuje jaunų bažnyčioje, te foku švytuoklį. Sako, va šitas dalyks įrodo, kad žemė sukasi, aš baigęs inžineriją tą prieinu, nu irgi tai pirmas sykis, sakau, ne jaugi toks paprastas dalyks čia kažką gali įrodyti, tai jinai, sakau, čia atsitiktinai švytuoja. Na, aišku, ten dabar ant motorų yra, ten jinai sukasi, tą posūkį daro. Nu, nuo to laiko taip kažkaip žiūrėjau tuos, čia tu sakai, kokius rusiškus žiūrėti, bet tai yra daug angliškų, Amerikoje labai daug daro eksperimentų, kviečia ir... Ir pilotus, ir inžinierius. Jo, aš gal nelabai suprantu, apie ką mes kalbam. Tipo, kokius eksperimentus? Aš dabar vat įvedžiau, nuo kada mes žinom, kad žemė sukas nuo 1851 metų pirmo Google paieška. Tai tipo, apie ką mes dabar kalbam? Tai, nu, kad kalbam, nu ką, žinau. Gerai, kokios formos yra žemė? Daug nesidomėjai.
Na, aš tau negaliu pasakyti, aš manau, kad yra plokščia. Kiek man, kiek aš įstudijavau, kiek žiūrėjau, kiek pats, pavyzdžiui, su grafika dirbu, kiek eksperimentuvau. Na, jau dabar aišku, tą apleidau dalyką. Nu, eina ir tą saulę paslėpų horizonto ant plokštumos ir dėl refrakcijos ir... Gerai, dabar gal į teorijas žvaigždės, dar giliai... Žvaigždės susukti taip toliau, bet... Na, taip klausau. Tai žemė pagal tą plokščią, gerai, kokios formos yra mėnulis? Žiūrėk, tada aš tau... Tai po keletą trumpų klausimų. Į pagrindimus... Tai žiūrėk, viską... aš tau antį klausimą. Biliardo kamuoliai kokios formos? Man neklausimų klausimas, kiek aš noriu sužinoti, apie ką mes kalbam ir ką tu galvoji. Tai aš pirmą noriu trumpus atsakymus klausimus, gerai, ir tai mes tada galėsim į tai žemė plokščia, kokios mėnulis formos? Sferinis, kaip kiek eina matyti. Sfera. Gravitacija vizualiai egzistuoja? Atrodo. Ok, gravitacija kaip jėga egzistuoja? Neįrodyta. Labiau egzistuoja elektrostatinis laukas, kuris traukia. Jis galingesnis už gravitaciją, o formulė lygiai tokia pati. Okay. Jeigu atsiverstum formulės. Tada... Nes jie yra... Taigi, jo, mes tuo eisim giliau, aš dabar tik noriu labai aiškiai žinoti tavo pozicijas, tipo iš viso. Ir tada turbūt dar viena, tai... Kokia nauda kažkam meluoti, kad žemė fuli? Daug gali būti šitas... Kokia nauda... Aš sakyčiau, kad užlaikyti šitoj daly, nu tai va, pavyzdžiui, mane trigina tas dalyks, kad Antarktidą negalima eksplorinti te independence, kaip tu nori, viskas uždrausta. Te gali su tam kruizais nuvykti, išlipti ant salos, pingviną paglosyti atgal į tą kruizą ir namo. Kaip, pavyzdžiui, Admirolo Birdą, esi girdėjęs klausęs šitas 50 kažkelintų metų. Pirmasis tai amerikietis admirolas, kuris darė misiją Antarktidą. Ne, visiškai, ne, aš dabar paguglinau daug ir randu, kad dabar tu gali Antarktidą varyti. Ne, tu gali taip, pirk bilietą. Susiorganizuoti kelionį, viską. Tai... Taip, bet tu negali, nu, tu dabar įsives tada Antarctic Treaty. Čia pasirašyta šiam kažkelintais metais 50 ar kiek viso pasaulio šalių sutarį ten taisyklės, kaip gali keliauti Antarktidoje, ir ten daug yra reikalavimų, ko negali, ten vos net šunų negali kankytis, ten jokios technikos, jeigu, nu... Jo, kom tai susiję tada su... Bet kuo... Tai kokia čia nauda būtų kažkam? Gal ten yra riba, ar ten dar tęsiasi tas žemynas, nu tu įsivaizduok, tu mes dabar... Esam ežero vidurien kažkokios salos ir man draudžia plaukti į pietus, nu, ta prasme, į aną galą ir išlipti ir tenai dar toliau eiti. Ta prasme, viskas taip secret. Ir visos net Rusija ten sutarus, visos šalys, kad ta Antarktida bus neliečiama. Nors admirolas Birdas pasakė, grįžęs iš pirmos kelionės, kad resursų ir pati žemė ir didesnė už pačią Ameriką, resursų pilnas tas žemynas, tik tai vykim ir toliau tyrinėkim. Ir te po kelių metų darė kelias misijas ir paskui žuvo kažkaip ten neatsitiktinai. Gerai, ar... Nu, žodžiu. Ar... Čia reikia, žinau, daug gilintis į tuos reikia. Jo, aš suprantu, viską reikia gilintis. Ar nepaprašiau tiesiog būtų pasakyti, kad, nu, ne vienai šaliai nepriklauso ir tiesiog pasirašom davai sutartį, kad tenais netvarytų kažkas ten su savo patranka, netvarytų kitą su savo antioro sistemą ir nemilitarizuotų kažkas? Nu, tai va, bet ką tik šnekam apie Rusiją, ten ta bembelė, kur veržiasi, o Antarktida, nu tai koks jai skirtumas čia dabar nevaryti, jeigu negalėtų varyti, jeigu dėl resursų ar dar kažką. Nu, ne, mes kalbam per argumentą, kokia prasmė, tipo, kažką meluoti, kad žemė fuli, bet dabar tu pasakai, kad, nu, žiūrėk, Antarktidą negalim nuvalyti, visų pirmai galim, bet tada pasakai, kad, nu, yra taisyklė, šalis pasirašė reguliacijos, nu, jo reguliacijos yra, ir tada tu tą paaiškini kažkaip, nes ten žemės kraštas. Nu, galiu paaiškinti dar kitų tų teorijų, pavyzdžiui. Palauk, o ne paprastesnis paaiškinimas tiesiog, kad, nu, kad neapginkluotų kažkas ir panašiai, kad, nu, sutarė tokį neutralią zoną, tarkim, turėti. Gali, aišku, čia tas, nu, čia tas
Super tai... argumentas, kad neriečiam, nes reiks saugoti pingvinus, nors pasakyta, kad ne pingvinus, o kaip teritorija. Kaip teritorija tiesiog, ne prie ko pingvinus, kad teritorija, kad kas nors military bazės nepastatytų ar dar kažkokios ten, nu, tipo, man atrodo, paprastas. Bet pilna military bazių, dabar ten pilna military bazių, įvesk Antarktidą military base, ten jeigu, tai yra video, tie australai su laivu bandė plaukti iškart karo laivynai, prisistato ir liepia apsisukti, toliau negali 60 ten dienovidinio ar ko kirsti. Tai ten, jo, nu, nežinau, iš karto rašo, kad keletas operacijų buvo, bet apie bazės nekalba, kaip tik rašo, kad Antarktikoje nebuvo ten praktiškai jokių military bazių. Paskui pasirašėt Antarctic Treaty šiam pirmais. Bans military activity in Antarctica, military personnel, maybe bans scientific research, tai jo net nėra ir nebuvo. Tai apie ką čia kalbi? Buvo operacijos aplinkui ir panašiai senai, bet no. Pasirašė, kad nedarytų niekas. Tai apie kokias čia bazės kalbi? Tai man irgi reikia tada googlinti tau surasti. Ok. Gerai, nu, aš dabar tos... telefoną negalėsiu. Nu gerai, bet tas va būna, dėl ko melavo. Čia tas klausimas, dėl ko tai yra dzin, bet pavyzdžiui, man įdomiausias argumentas, kodėl, nu pavyzdžiui, mano stipriausias, kad toli matosi, per toli matosi, negu turėtų objektai. Paliai tą linkiau tą formulę, kad ten vienas kilometras ten keli centimetrai, 5 kilometrai jau 2 metrai ir taip toliau eksponentiškai. Ta žmonės objektus mato 100 kilometrų, už 5 kilometrų, kurios seniai turi būti pasislėpę. Tai aišku, globas turi irgi paaiškinimą, kad dėl refrakcijos iškelia vaizdą į viršų, ant horizontų padeda visą miestą Čikago, sakykim, per Michiganų ten ežerą, ten, arba ten tas kokias vėjo turbinas. O iš globo pusės yra stipriausias argumentas, kad va, laivai dingsta už horizontų, apačią pirmiau. Bet tai paimi ten Nikoną, dar kažką pritraukia, visas laivas tuo momentu pasirodo. Kai vėl pradingsta, bet irgi gali būti dėl refrakcijos, tai ir kiti inžinieriai, kurie sugalvojo eksperimentą, kaip įrodyti, bet nieks nesidomi, kviečia ten tą, kaip čia jisai, neatsimenu pavardės, mokslininkas toks. Nežinau, bet daug pasakei kažko, bet aš nieko, gerai. Gal šitaip, kad struktūra kažkokia čia būtų gerai. O tau būtų pagrindinis klausimas, kodėl meluoja? Nu, pavyzdžiui, čia ne pagrindinis klausimas, bet tu sakai, kad zin. Čia bet... kodėl tai daug gali priežasčių būti, kodėl nu, jo, lygiai bet... iš visi egzistuoja, kodėl meluoja, kad ten Jėzus ar ten Mohamedas visi egzistavo dar kažką. Nu, tai kontrolės būdas. Kaip tada tai gerai? Galėtum sakyti 21 amžius. Kodėl čia dar vis tos religijos yra? Aš tai ir sakau, bet religijos turi kažkokią bent naudą. Plokščia žemė, vat aš ir bandau išsiaiškinti, kokia ta nauda būtų. Ir tu kai sakai, nu dzin yra, nu iš tikrųjų man nėra dzin, man atrodo, nu, jeigu mes galvojam taip žiūrėti, nu, ar plokščia žemė, ar čia tikrai visi pasauliai mokslininkai ir panašiai meluoja kažkodėl, tai man atrodo, reiktų kažkokį bent motyvą sugalvoti. Čia nereikia, kodėl tu sakai visi, va, pavyzdžiui, tu labai gini, kiti gina tavo klausytojai, kiti mokslininkai iš visų tuo nedirba, matematiškai paskaičiuota, apskaičiuota, kam čia daugiau ten lysti tuos... dalykus. Taip, nes tai, nu, taip, nes tai dabar yra patapę iš esmės dogma, nes, nu, no. Nes tai yra absurdas, nes galvoti, kad taip, kai mes turim kamerų HD tiesiogiai transliuojančių, nu, kai mes pusę nu, savo technologijų naudojam pasitelkdami mūsų suvokimų kosmoso, mes satelitus pasiuntę GPS ir panašiai į kosmosą, mes gan gerai tą žinom. Tai yra atskiras reikalas, kaip juos leidžia, kaip, pavyzdžiui, įvesk Eco 1 satelitas, pats pirmasis amerikiečių. Kai pasigilinsi, kas yra satelitas, jis transliavo televiziją, nu, satelit, kaip pavadint. Pakabino virš Amerikos futbolo dydžio kamuolį, pripūsta nuo helio ten, bet su raketa jį turėjo pakelti, rodi, kai pakelia ir taip toliau. Ir nuo jo atspindėjo signalus iš vienos Amerikos galų į kitą, čia 60 kažkelintais metais. Nu, ir ką tu nori pasakyti? Ne, tai, nu, satelitai, nu, tai yra viskas gerai, jie, bet jie net lieka tų paskirti, nu, manau, kad aplink žemę krenta kažkas ir, nu, skrieja, bet technologija visai seniai išrasta kita,
Ir dabar yra... Jo, mes, jo, technologija buvo, balioną galėjai pasiūsti dangų ir jisai kybo ir jisai atlieka funkciją, bet tada mes išmokom ir pradėjom leisti satelitus, kurie dabar orbitoje aplinkui žemė. Tai ir vadinasi satelitas, tas ir yra. Tai dabar tu pažiūrėk, Google'as, ten Virgin'o, dar tie visi no. oficialiai leidžia tūkstančiais balionų į tą stratosferą, savo tą internetą, kurią jie jau net to neslėpė, tik sako, čia va, wow, nauja technologija, mums nereik satelitų. Nu, bet tai jie tą pačią funkciją atlieka. Tai, tai kad tai, taip, mes įvairiai atliekam įvairias funkcijas. Tai nereiškia, kad jeigu mes turim kažkokią kitokią technologiją ir galim, pavyzdžiui, žemiau padaryti kažką, dar kažką padaryti, kad satelitų neturim dabar kosmose, kurie belinkiek ir SpaceX'as va, tūkstančius jau paleidęs, jie, jie satelitus paleidžia. Mes International kosmoso stotį turim tarptautinę, iš kurios tiesiog į vaizdą netgi dabar, man atrodo, galima įsijungti Google'į matyti. Jau tu matęs to ISS vaizdų, kai jiem nesisekė, ką ne, tu dabar nekeisk temos, dabar nekeisk temos, ne, nu, tai atsakyk sakai, man į klausimą. Tai kas, kad tai yra, nu tai, nu gerai atsakau. Atsakyk man į klausimą, tai nėra satelitų, kom tavo... Teorija, kad yra dabar yra, yra, tai yra satelitų, kam tu kalbė apie kažkokias kitas technologijas, kuri irgi yra. Jo, yra visokių technologijų. Kokiu pagrindu tik klausimas jie veikia, ar nuo 60 pagrindu, ar su balionais pakeliam, nežinau, kodėl... Ne, su raketom pakeliam. Kodėl Eko vienas reikėjo pakelti į stratosferą, kad jis ten įsipūstų. Viskas yra dokumentuota. Jo, skirtingos technologijos. Taip, yra įvairiausia technologija. Tu gali balioną pripūsti ir jis gana aukštai pakils. Jo, bet paskui, tai va, jeigu nori... Ar nuo žemės toks atsiplėšia dydžio balionas, kuriam yra, turi būti ten minimaliai... Kodėl helio, mes į tą klausimą jūs mėginam atsakyti dabar? Kom tai susiję? Ir satelitų ar nėra, aš sakau, yra, viskas nu, tai, gerai. Taip yra, tai kam tu kalbė kažkokias senas technologijas? Aš kalbu, kai tu sakai, kodėl mokslininkams yra domi. Dabar jau tapo jos naujos, dabar paklausyk, čia, paklausyk. Kai tu kalbi, kad mokslininkai va, dabar čia irgi net nebekalba apie tai nebemutuoja, aš tau paaiškinu, nes tai yra dogma. Nes tai net nėra klausimas, kuriam verta laiką savo gaišti. Kam? Mes jau vieną taip tiksliai kartą, žinom. Tai žiūrėk, dabar atsiverska Amerikos statistika, 25% jau tų teenagerių mano, kad žemė neapvali, nu ta prasme, ar te kitokios. Jo, labai formos, gali tai būti, tada, jo, ir daug, beveik tai pusė amerikiečių už Trumpą balsuoja. Tai, taip, man nesvarbu, kas balsuoja, mes dabar kalbam apie mokslininkus. Tai ir visam pasaulyje. Ar tu gali fokusuotis? Trigė, jo, yra viskas. Vatnikų, yra Lietuvoje, taip, yra, kurie sako, kad jo, ir dievų teikia. Taip, gali padaryti normalaus eksperimentų. Yra normalių eksperimentų, nenuginčiamų tūkstančiai, šimtai, tarp Tarp jų yra ir tiesioginės vaizdo išrašos. Nu, tipo, tai, tu, tai žinai, yra jie. Tris bitkoinus gali pasimti iš vieno čiūvų, kuris siūlo. Kodėl dabar apie bitkoinus kalbam? Ne, tai ta, jeigu vieną įrodymą, bent vieną argumentuotai pateikia, jis oficialiai duoda tris bitkoinus. Kas? Tai jeigu tu turi neįrodą, tai yra... Ai, ne, aš, ne, jo, yra nenuginčiami įrodymų. Tiesiog dabar vat, pakalbėsim, jeigu tu pasakysi religingam žmogui, kad Dievas neegzistuoja ir jis neturi įrodymų, kad, nu, priešingai pasakytų, jis nesakys irgi įrodymų man niekas nepateikė. Tu gali neikti kiek nori, bet tie žmonės nesupranta, kas yra įrodymai, kaip veiksla mokslinis procesas ir iš viso, kaip tas įrodymas atrodytų. Pavyzdžiui, dabar tavęs paklausiu, kokį tau įrodymą reikėtų pateikti, kad tu pakeistum savo nuomonės, kai tu mokėjai žemę folį. O aš čia pertrauksiu dabar video, kad padėkočiau savo Contribui remėjams, kaip ir žadėjau. Tai labai ačiū tiem, kas remia Contribui platformai, kas neremia, pagalvokit, gal verta, gal neverta, jūsų apsisprendimas, ten yra biški pliusų, pavyzdžiui, vodą galima pažiūrėti bus streamo, YouTube'ai kitą rytą iš anksto pamatyti pokalbius ir panašiai, kordorolį, jeigu kažkam tokia įdomi ir taip toliau, bet svarbiausia, mano padėka, gerai, tai pagalvokit apie remimą Contribui, nuorodu į ką video prašė, o dabar grįžtam prie video. Paprasta, iš tikrųjų, jei klausytojai ten girdi, pasijutubinkite Brian Mullen, Force the Line, jisai sugalvojęs. Kokį tau įrodymą reikėtų pateikti? Ne, pasakysiu, tai ten yra toks eksperimentas, kad išsitekė, nu, surasti išlinkį, pajūrio ar prie ežero kranto, einant 2 km, rasti tuos 2 metrus, kad nukrito, nu, ta prasme, vanduo išsilinkė ir tu atėjęs. Žodžiu, rasti žemės išlinkį. Tai įsivaizduoju, kas, pavyzdžiui, 5-10 km, 10 metrų žemiau yra viskas turėtų būti.
Prie ežero stovėdamas galėtum nesunkiai, bet su fizišku instrumentu, ne su optika, ne su kažkuo, ne su optika iškraipo tuos vaizdus. Jisai sugalvojo eksperimentą ir irgi ten nustebęs, kodėl nieks nenori šalyje įgyvendinti ir parodyti. Tai tegan paprastas, tai ką aišku reikia investicijų. Tai tau kaip ir, beje, aš nežinau, to Karvačio ir čia išlinkis tu apie tą kalbį, ar jie turi tikslų skaičių, ar jo kažkodėl ten neina paskaičiuot, aš nežinau. Bet tau būtų tai įrodymas, kodėl būtent tai, tau netinka tūkstančiai tiesiogių vaizdų, ten visiškai kitų eksperimentų. Pavyzdžiui, planetos nuotrauką, nu atsivers, kur ant iPhone'o kiek metų buvo tas Blue Marble, 2012 metų ir kiek visų desktopų sėdėjusai. Nu ir pažiūrė, kairiam pačiam kampe debesys kartojasi, nu paskui pagavo tą, kas šitą imidžą darė, tai ir pripažino, kad jis viską kūrė savo vaizduotėje taip toliau, milijardai žmonių spoksojo į gaublį, kuris yra netgi patingėjo debesis skirtingus padaryti, kartojasi debesių formus ant to gaublių. Nu tai dieve, tai ką? Apie ką šnekam? Apie ką tu nu, čia šneki? Įvesk į Google Blue Marble. Blue Marble, 2012 metų, nu kad dar nereiktų tau vargti, parašyk Same Clouds ir išmesiu tą memų ir visu. Ai, tai kad išmestų, kad išmestų tą konspiracijos teoriją, kurią tu radai, o ne kažkokia normalė. Ne, šitas paveiksliukas pagal tokią paiešką. Ne, čia buvo ant visų iPhone'ų, nuo tų metų, dar kiek metų ant to, kai įsijungi telefoną, kaip va, Windows su žoliai šviečia ten kažkur pievo, tai ten gaublį visi matė tokį. Ale ne va tikrą nuotrauką, kuri pasirodo visiškai nėra tikra, o surendinta. Tai pala. Tai čia tie kiti amerikiečiai iškasė Himalarių beksą. Na, klausau. Tai čia yra tavo argumentas, kad mes neturim, kad gerai, tarkim. Bet tavo buvo argumentas, kad tu sakai pilną nuotraukų. Čia ne mano argumentas. Ne. Tai jo, tavo kad paneigti. Kad paneigti, kad dabar mes turim tiesiogį transliacijų, kad mūsų dabar žinios viską pilnai yra, tu tada nori seną fotkę parodyti iš 7 kažkurių metų ir kad tipo kažkas ne, ten ją, aš nežinau. 2012. Jo, kad kažkas paeditino fotkę, tai tau įrodymas, kad žemė nėra apvali? Tai čia tik viena, kuri tokio feimus, paskui yra dar kitų nenusisekusių tokių ale nuotraukų, bet paskui ir pati NASA pripažino, kad tikrosios nuotraukos yra, kad Žemė visa matosi, tai iš Apollo skrydžių ir daugiau dabar jie neturi ten technologijų, nėra satelito taip aukštai iškelto, kad nufotkyti visą Žemę ten. Himavari fotkina Australiją. Aš dabar Žemę ten tiesiogiai matau iš International Space Station, by the way. Dabar kaip nu tai matai paskrydom. Ne visą, matai tik tai, kiek matai tai jos. Jo, ne, tai čia mūsų International Space Station taip toli atsitraukia, žinok. Nu taip, 400 km ten kažkur taip oficialiai. Nu tai, bet tai labai čia aiškiai matos, kad vat ir ir apvali, ir įlinkis. Tai kokios technologijos dabar yra, kad čia tokį rodį tą vaizdą, tai gerai tas. Nežinai, kokios technologijos, tos pačios kaip ir GPS'ai visi valdo, ir kaip mūsų telefonas, ne, tai dabar mes kalbam pro Discord'ą. Šitą sukurti dalyką, nu, ką įrodyti 24 valandas per valandą, kad skrenda kažkas ir tau filmuoja tą žemę, kad ir skrenda tas ten. Pala, tu netiki, kad skrenda ir kad iš ten filmuoja, kuom tu netiki? Gali ten skris, nu ir ką, bet tai žemės visos tau neparodo. Jo, koks skirtumas, kad žemės visos neparodo, per arti yra žemės, kad visą parodytų, tai ką tu tas įrodo? Dabar tas, pavyzdžiui, curiosity, kai kilo. Ne, atsakyk į klausimą. Ne, atsakyk į klausimą, kurį tik paklausiau, ne apie curiosity dabar kalbėjau. Gerai, tegu rodo, tai aš galiu ir iškelti ten droną, balioną į 100 000 30 km aukštį ir skraidinti rodyti, va žemė tau. Nu ir gerai, ir pamatysi apvalę, nu ir viskas. Uždėt GoPro kamerą ir rodyt, va, žemė tau. Nu tai ir gerai, ir kom tau netinka toks įrodymas, kad žemė fali? Nu tai supranti GoPro, ar ten kažkokį išlinkį padaryti, tai jiems juokas, nu ta prasme. Ai, tai tu pats uždėtum tą išlinkį, jo? Nu tai, kad norėčiau pamatyti ar plokš apvalę, tai užsidėčiau ir sakyčiau, va, mal. Ne, jeigu norėtum plokščią pamatyti, tai kodėl nepadaro to niekas? Kodėl tiesiog savo vat nepadaro, nefinansuoja, nepakelia to balioną ir neparodo? Iškėlė tų balionų, jo čia šimtai, čia kiek tų video padaryta. Jo, nei vienas neparodė.
Tai plokščia nufilmuoja, jeigu normali kamera, ne GoPro, tai lyg. Pala, alertas man groja. Ple, sorry. Alertas groja čia. Čia ne, čia ne, ne, ne kažkoks kosmos. Iš naujo pakartok. Sakau, jo balionų ir prikelta, kiek jo eina tą balioną iškelti į 30 km aukštį, jau kiek leidžia helis, kol nesproksta, prifilmuota ir iš to aukščio, tai visų no. Tiesų. Tai Neil deGrasse Tysonas irgi pasakė tą, kad kai šoko tas... A, jisai plokščia žemės irgi ką pasakė? Ne, ne, Neil deGrasse Tysonas tai totalus apvalininkas, bet kai jį prigavo dėl, kad matosi iš tokio aukščio iš 30 km plokštumą, jisai sako, reikia aukščiau kilti. Tada tas ne Red Jumpas, kur buvo tas parašiutininkas. Jo, gerai, nustok pavyzdžių sakyti, nes tai visiškai relevant yra. Prie kiekvieno pavyzdžio galim pasakyti, esmė, kad jo, pakilsi tam tikrą aukštį, vat kaip sakai pats, parinksi kampą ir žiūrėk, o blėt, jinai tiesi atrodo. Realiai jo, jinai atrodys tiesi, kol tu nepakyli aukščiau. Pakyli aukščiau, vat kaip ISS'as ir matai, kad išlinkė yra, bet kokia raketa, kur leidžia, tu matai. Tai ar tavo, pavyzdžiui, objektyviai tinka toks įrodymas? Ar tu nori ant koks toks įrodymas? Kad kažkas pakėlė tau rodo vaizdą, tai tau gali rodyti kvadratinę tą žemę, ten susiraiščiusi dar kažką, nu nesunku padaryti, ten kas jau viršui darosi, tu ne pats nepakėlsi, nepatestuosi, suprant, ką tau parodys, tuo turi priimti kaip užgryną. Bet gerai, visų pirma, reikėtų įrodyti ant žemės. Visų pirma, jo, man nereikia netgi savom akim pamatyti, kad aš žinočiau, kad žemė apvalinės. Tu daug ko nepamatysi savo akim. Mes žinom, kad gravitacinės bangos egzistuoja, nors mes tikrai jų nematom. Palauk, aš baigsiu sakinį, palauk, nes mes jų savo akim nematom. Tai visų pirma, man nėra būtina savo akim pamatyti. Tai mes prie to galim prieiti įvairių skirtingų testų, nes tu pats gali padaryti. Tu, aišku, turėsi jam paaiškinimus, kurie su kitom sistemom neveiks. Bet aš sakau tą, kad tavo tas gaudimas, o žiūrėk, čia prigavo kažkur kažką. Kai tu gali iš tikro rasti milijonų žmonių, milijardų žmonių, kur nu, labai lengvai tau parodys ir nu, paaiškins, kodėl žemė plokščia. Kodėl žemė neplokščia, bet tuo tarpu plokščia žemė, nei vienas kažkodėl neparašo jokio popieriaus, jokio tyrimo su veikiančia matematika, kad pademonstruotų, kad žemė plokščia. Leidžia tuos visus savo, kaip matei, vat, balionus, tai yra kaip sakei, bet tada kodėl nei vienas darbo neparašo. Jokio mokslinio darbo, kad įrodo mokslininkai, kad klysta. Nes man užtenka mokslinio proceso, realiai ten yra labai jau daug įrodymų ir jau ilgą laiką. Tai ir ant video. To viso yra... Aš to papasakosiu. Pala, dar nepasakos. Dar nepasakos, dar pala. Ir ant to viso, jau įrodytų dalykų nenuginčiamų praktiškai, yra va, dar ir medžiaga visa, kur mes galim matyti, kur youtuberiai iš to pačio privačių tų kompanijų dabar į kosmosą skrydį. Šitą blepalą parodysiu. Jau, kosminis turizmas. Kur į kosmosą jo skrydžius galima nusipirkti. Ekonomika. Nes tenais jau baigėsi, nu, tenais jau yra tas, nu, kad kainuoja. Pakelt svorį kainuoja. Ne, ten nebeveikia jau trečias Newton'o dėsnis. Nebe išspaudžia raketa, neturi ką atsimušti. Nu, čia aišku, čia gali, jeigu fizika nusimanai, ginčytis, bet ta prasme, kodėl va yra riba visiem tas 100 km, aš jau maniau kosminis turizmas. Dviejų kūnų sąveikos jėgos ir lygaus dydžio priešingų. What? Kosminis turizmas aš jau įsivaizdavau bent jau kažkokį tūkstantį. Žemė folį. Pirmieji pakilo, nusileido į žemę. Ne pirmieji, man pohui, seni, ne pirmieji. Tu klausykis į tą, ką aš klausiu. Nekitaliok temų, aš tavęs paklausiu klausimą ir tu pakreipi jį apie kažkokį. Man nesvarbu, ką pirmasis darė dabar. Dabar, aš netgrodau streamui, dabar youtuberiai daro, šiemet, pernai metais. Kosminiai turizmai tą kelią į kosmosą žmonės, bet tai aš tau pasakiau, kad kelia tik iš 100 km ir kažkokia riba ten yra. Jo, ir jinai greičiausiai turi priežastį, nes kainuoja labai brangiai raketas padaryti, ir jie kai kūrė raketas, tai grinai turizmui. Jiem ne į Marsą nuskristi turizmui, gal vieną dieną ir toks bus, bet dabar tiesiog į tą zero G ir biškai atmosferą pakelia. Ir taip, jeigu aukščiau kelti, tada žiūrėk, atsiranda galbūt reikalas antrai raketai, tai, nu, boosterį tą turėti geresnį. Gal ir brangiau kainuoja, ekonomiškai nebepsimoka. Gal tada nebetlaiko reentry tą kapsulę, reikia dar papildomų dalykų daryti, kad nuo karščio apsaugoti. Gali būti daug priežasčių, kodėl va, tam tikras limitas yra, nes tam tikrus atmosferos sluoksnius prasimušt mums reikia gan daug jėgų, nes gravitacija veikia gan smarkiai. Man nesvarbu trečias, bet atsakymas, kodėl iki tam tikro lygio gali kilti. Ne, manai, kad paprastesnis
teisingas paaiškinimas? O tavo koks paaiškinimas būtų, nes konspiracija ir jie slepia kažką? Ne, ne, trečias Newtono dėsnis nebeveikia. Tiek išretėja oras, kad jau raketos išmetamas kuras nebeturi ką atsimušti ir daryti stumos. Ir pasibaigia visas. Ai, tai tos mūsų ir Voyager, ir SpaceX'ai, kur pakelia į kosmosą ir orbitą, tai... Taip, taip. Nu ką, jie pakelia, sakau, balionus kelia ir... Tai nėra satelitų kosmose, reiškia. Nes ne, mes turim satelitų daug aukščiau. Tu kaip įsivaizduoji, kad ten krentai, čia žinai, iš to Münchhausenų, kaip šauna save ten, kad krenta ir sukasi aplink žemę, nu taip nėra. Aš taip manau. Kas krenta ir sukasi? Ką tu? Nu, satelitas įsivaizduoja, kaip koks jo veikimo te principas, jį išmeta į orbitą greičiu ir jisai tiesioginė žodžių prasme bando nukristi į žemę, bet žemė, kadangi apvali, visą laiką nepataiko ir vis suka ratus aplink žemę. Sakykim, ne, nu jo, jisai varo iš šoną tokiu pač greičiu, kaip traukia ir todėl nekrenta, taip, kas neaišku? Fizika paprasta, kas neaišku? Na tai, ne, čia tokius nėra fizikus, niekur net kartosi žemė, būdamas čia, tik tai vaizduoti gali tą susigalvoti. Kaip tai net kartosi, kur net kartosi? Nu, bet kur čia ant žemės būdamas, kad kažkokį mestum daiktą ir jisai suktųsi aplink, nu, kitą daiktą. Taip, taip net kartosi, nes mes žemėje esam. Todėl mes ir turim labai daug kūro deginti, labai daug jėgos skirti, kad mes ištruktumėm iš to žemės traukos, taip. Ką tu kalbini, net kartos, mes atkartojom žemėj būdami, paleidom raketas ir aplinkų žemės sukas į kitas planetas, paleidom satelitus, dronus. Aš tau pasakiau prieš istoriją satelitai, kaip pradėjo veikti, nu tai tu dabar taip priim kartu. Jo, ir ištobulino, taip, technologija buvo, prasidėjo nuo balionų, prasidėjo kažkada, kai vos pakilom nuo žemės nu, ir iš viso pirmi lėktuvai atsirado, tau net tiesiog perkrūsi iš karto. Tie balionai dabar ir yra pagrindas. Nu, čia viskas absurdas. Tai palas, SpaceX'as, kai leido dvi raketas, kai boosterį nusileido netgi sinchroniškai, čia viskas feikas buvo. Kai yra dabar... Ja, tai aš keliu klausimą, ar kodėl reikėjo patį pirmą pasaulį satelitą iškelti su raketą, ne nuo žemės paleistą balioną. Tai čia kažkoks fizikos... Nes mes technologijų nedarom šuolių po biškiuką. Technologija tobulėja po biškį. Jei tu helio balioną prileidi ant žemės, paleidi, jisai turėtų pakilt pats į tą aukštį. Bet vadinasi, jie tokio didelio baliono nuo žemės nebegali per didelį trauką prie žemės, dar kažką. Jie turi padėti jam iškilt raketos pagalbą, išmesti į erdį. Ir tada jisai inflėtinasi, ten tos kapsulės atsidariusios ir... Ir apačioje gali kybuoti jo bet koks įrenginys. Net nežinau apie ką tu čia klėdi. Net nežinau apie ką tu klėdi. Technologija. Nu, eko vienas įsivesk arba dabar įsivesk. Jo, nesvarbu, prie ko čia dabar satelitai. Dabar kurie, dabartiem technologijom dabar. Kažkada buvo kažkokia kitokia. Jo, mes ir balionus turim, suprantam, kaip ir jie veikia, jeigu reikia ir balioną galim paleisti. Dabartiniai satelitai kitaip veikia. Amerika numušė satelitą virš savo šalies Kinijos. Balioną numušė. Prarado savo aukštį, matomai nusileido. Balioną numušė. Nu tai balioną, bet ant jo, tai kas tik balionas skrido, tai ant jo buvo visą aparatūrą sumontuoti. Jon baliono gali sumontuoti aparatūrą, taip. Saulės visos elementai, visokie. Taip, galien baliono sumontuoti labai daug visko ir gali balioną paleisti, jeigu tau nereikia, vat, nu, nes daug praktiškiau būtų. Svarbiausia, tuos balionus jie moka kontroliuoti, yra ką video, tu, kaip... Jo, ką tu su to, ką tu nori pasakyti? Gali ir droną paleisti dabar, žinok. Gali dabar ir droną paleisti. Taip, ką tu nori pasakyti? Nu, tai va, jeigu apie tuos dronus dar, jeigu... Nu, tai ne apie dronus dabar, apie balioną ir ką tu tom nori pasakyti, teiginį. Teiginį nu, tai, pasakyti. Tai ant balionų yra, ant balionų. Ne, satelitai nėra ant balionų. Mano teiginys yra ant balionų, įrodyk kitaip, nes visos technologijos tą leidžia, tą naudoja. Jo, aš tik vat, įjungiau netgi SpaceX'o vat, vieną, kur boosteris yra pilnas neinterruptintas launchas, kaip jisai pakelia satelitą būtent į kosmosą, paskui nusileidžia. Mes turim belenkiek dabar jau nufilmuotų SpaceX'o, kur pakelia satelitus į kosmosą, nusileidžia boosteris, satelitai skrenda, mes neturim video, kaip paleidžia tuos Starlinko daug satelitų. Taip. Mes turim krūvą iš visų šalių, dabar jau Kinija, savo leidžia, daug labai šalių Europą turi ir mes leidžiam į kosmosą satelitus. Matai, ne balioną. Matai, kaip tie satelitai paskui skrieja, trys šiam vaizdą, kas virš jų yra, kas dar kažką. Taip, mes matom pilną nenukirptą vaizdą, aš dabar netgi jungiasi, mes tokių turim. Taip, pilną nenukirptą vaizdą turim.
kaip boosteris ir pakyla ir nusileidžia ir kaip ant kojų savo nusileidžia. Apie boosterį išnekam, apie raketą pačią. Tai taip, į kosmosą pakyla. Taip. Į ko tai žinoma, taip. Tai kas tau neaišku, kad ne visi satelitai yra balionai, jeigu pakeli į kosmosą dabar jau. Tai ne balionas, matai, mes turim technologiją, kad pakelt kažką į kosmosą. Ir tas kažkas neturi būti balionas, ir ten irgi gali būti technikos. Mes turim tiesioginius putačius. Tai tu įsivaizduoji, prie raketos pririšo balioną ir kelią. Jau, tai... Ne, čia tu įsivaizduoji, kad balionai dabar yra kažkodėl ir dėl to satelitai neegzistuoja. Na gerai, tada įsivesk, ką aš ne, žinau. Ne, neįsivesk nieko, pasakyk savo argumentą ir savo teiginį. Įsivestas Google be jokių vedinėjimų, žiūrėk, kodėl satelitai dabar yra ne balionai. Google'as kaip Starlink'as irgi suteikia interneto prieigą, va tą. Ir pažiūrėk jų technologiją, ką jie naudoja. Jie naudoja gali balionus, naudoti, ką tik nori. Mes labai daug kur naudojam. Kodėl tu manai, kad Starlink'as naudoja ne balionus? Nes mes turim akivaizdžius įrodymus nufilmuotus. Nes mes turim įvairios technologijos, mes galim labai daug visokių įvairiausių žiūrėdamas, pavyzdžiui, filmą Avatarą, irgi gali sakyti, kad turim įrodymą, kad yra va, šitie Avatarai, nes yra nufilmuota. Ne, nes tai filmas. Nu tai va, tai iš kur žinai, tu kalbi, kad visa ta medžiaga yra sufabrikuota, taip? Galimai ne, gal tu nematai tik tai backgroundų, kas toliau vyksta, tau parodė ten tą, kad išleidau... Tai kas, ką reiškia galimai ne, tai ar visa ta medžiaga sufabrikuota, kuri rodo Žemę iš viršaus, iš satelito kažkokio, satelitus kaip paleidžia, ISS, ar jinai visa sufabrikuota ar ne? Aš eisiu pasižiūrėti tada, iš kokio čia to satelito tą Žemę pasižiūrėti, nes aš... Dabar yra iš ISS-o tiesiogiai, aš dabar net įsijungęs. Tai čia ne satelitas, čia yra tarptautinė stotis. Kosmoso stotis, taip. Jis skrieja kur? Kosmose. Ne balionas, ne kažką. Tai yra technologija, taip. Na gerai, tai va, užsiciklinom tai, ko mes negalim įrodyti. Va, ne, mes galim įrodyti. Tiesiogiai aš matau vaizdą. Nu tai tu, ISS, kiek yra feilų ten viduj daromų, kiek pagauti... Nėra feilų, beje, apie tą aš biškį esu pažiūrėjęs, nėra feilų jokių. Na gal ne ką žiūrėjai, ne kažką. Ne, esu sužiūrėjęs labai normaliai, nėra feilų. Nėra, ne, nu, tai nėra, nu tai gerai. Apie ką sakysi, ten kur rūbai pasistoja, kad siūlai matosi, kad atspindys už nugaros, tuos visus jo, tą sekundės, iš valandų transliacijų, tą sekundę, kaip artefaktai video atsiranda, tuos visus jo. Nu, pan, jo, tuos visus. Tai jo nėra, viskas yra labai lengvai paaiškinta. Dileitinimus, pavyzdžiui, Žemė išneka, o jie... Neišlaukia tu savo, kartais išlaukia tas 10 sekundžių, kartais neišlaukia. Viskas absurdas, viskas paaiškinta, tai jo tikrai nėra. Tai gerai, tai dabar grįžtam dabar prie to, tai visi tie vaizdai yra feikinti. Tai. Kolegiai laukia 10 sekundžių ar ten 9, kad atsakyti, kitas griebė atsako in real time. Tai, nebereiklau. Tai visa medžiaga... Tai dabar... Reiškia, jie kažkur nėra ten taip toli, o tik įsivaizduoja ir deleitina. Na, žodžiu, anyway. Ne, žodžiu, anyway. Tai dabar grįžtam prie to, ką sakiau. Žodžiu, tau reiktų giliau biškį pasigilyti į kažkur. Ne, mes dar net nepradėjom giliau gilintis taus racionaliai. Gerai. Tai mes dabar visų pirma bandom pasiaiškinti iš viso, kad reiškia visa ta medžiaga pagal tave yra fake kažkokiu būdu, taip? Tai tada grįžtam prie to motyvo, kodėl pasaulio mokslininkai visi milijonai mokslininkų iš visų pasaulio šalių sutarė ir nėra whistleblowerių. Ar kaip argumentą? Kaip faktas, taip, nes nėra. Ar tu milijoną apklausiai, žinai, kad tas milijonas? Ai, tai tu turi tik apklausti, jo, nes nėra nei vieno, kuris, žinai, ateitų tau su tyrimais ir pasakytų whistleblowerių. Tai kad tie pagrindiniai mokslininkai, kurie diskutuoja filosofiškai, kaip Žemė, žinomi astronomai, sako... Aš matematiškai galėčiau padaryti bet kokią Žemę. Okay, čia, jeigu jūs norite matematiškai, argumentas, tai aš klausiu... Viską galiu paskaičiuoti taip ir taip. Jo, ir tada neveiks kiti dalykai, taip. Jo, tu gali paskaičiuoti Žemę, kad būtų ir tada niekas kitas neveikia, tai dabar gerai. Tada nustoja visas modelis veikti, tada žiūrėk, ir satelitai nustoja veikti, nes nebeveikia mūsų jėgos, nes mes nebegalim tada paskaičiuoti, kaip reikia, kokios jėgos reikia, kad pakelt ir panašiai. Tu gali turbūt matematiškai ką tik nori daryti, ypač jeigu matematikos nemoki, bet taip, kad mūsų teorija veiktų ir galų gale... Mano žodžiai, čia yra mokslininkų, kurie taip neteigia, kad drastiškai... Taigi ko neteigia? Ko neteigia? Kuris mokslininkas neteigia, kad Žemė apvali?
Kurie čia mokslininkai? Aš galėčiau atsiųsti screenus. Gerai, ir tada... Ai, screenus. Einšteinas neteigia, kad Žemė neapvali. Jis nesakė neapvali, aš kalbu dabar tada apie... Jo, tai mes dabar kalbam apie apvalę Žemę. Man nesvarbu, mes ne apie sukimąsi dabar kalbam apie Žemę apvalę. Apie apvalę Žemę. Fucking hell. Matai tavo, kiek tu keitalioji temų, blėt. Tai dabar apie Žemę apvalę. Kur yra tas mokslininkas, kuris padarė tyrimą kažkokią, kad Žemė nėra apvali? Nėra, taip, aš tau padėsiu. Nėra, taip, nėra, taip, nėra. Taip būtent, nėra. Mokslas, tai milijonai mokslininkų visam pasauly neturi vieno, kuris tyrimą padarytų. Gerai. Tada medijos iš viso pasaulio. Kinija, Amerika, kur priešai, Rusija, kur priešai. Rusija savo gargarną leidžia. Visi sutarė, kad Žemė apvali, bet kažkodėl meluoja tau, tai kodėl? Jo, gerai, nesigilink į gargarną. Pagrindinis mano argumentas, kad visi pasaulio mokslininkai... Pasaulio valstybės, milijonai žmonių, kurie tikrai galėtų tada kažką padaryti ir tau parodyti, žiūrėkit, jie meluoja visi. Jie visi vat meluoja, tada ten kūrė vaizdo medžiagą. Palauk, atsakyk į klausimą, kurį aš dabar klausiu. Atsakyk į klausimą, kurį dabar klausiu tavęs, o ne kitaliok temą į kažkokį kitą pavyzdį. Gerai. Tai visi pasaulio mokslininkai, netgi priešiškos šalis, jos visos kūrė visokius video, kodėl? Kodėl? Aš nesutinku, kad tu čia tą visi mokslininkai. Ai, taip, bet, bet negali nei vieno pasakyti priešingą. Jeigu tu studijuoji biologiją, tai tu studijuoji biologiją. Jeigu fizika, ten, jo, ir mechanika, ta. Taip, ir fizika, ir panašiai. Labai aktualu. Taip, labai aktualu, nes dabar daug technologijos būtent naudoja reguliarų žmonės. Palietim mokslą, ne? Dabar tada vesk į Google. Nevesiu dabar į Google, aš nieko sakysiu. Gerai, aš tau pasakysiu. NASA'os oficialiame website rasi instrukciją, kaip valdyti lėktuvą. Ok. Atsiversi PDF failą, visos te formulės surašytos, matricos, ten vėjo, jeigu pučiai nugarai, šonai, bet pirmieji sakiniai yra tokie. Šitos formulės yra naudojamos on stationer and flat earth. Tik čia jos galios. Ir visas sekantis jau visos išvestinės irgi dar mini. Turi būti ant lygaus, plokščio, nejudančio paviršiaus. Yra šitie visi lėktuvo valdymo formulės suvestos. Taip, ir koks tavo argumentas? Ir koks argumentas tavo? Teiginys koks? Tai, nu, ta prasme, tai tie mokslininkai viską sukūrė taip ant plokščio žemės, o įsivaizduo, kad tu gyveni ant polios, bet visa mechanika paremta plokščio žemės. Nu, konceptų. Gerai, visų pirma, aš nesidodonė apie ką čia kalbėjo ir ką iš ten susitraukiu, bet aš įtariu, kad visiškai ne tas turima, aš užbaigsiu sakinį, įtariu, kad visai ne tas. Tai sakau, įsives, aš pakartuosiu, žmonės galės įsives, NASA, flight. Jo, girdėjo, o dabar aš atsakysiu, kad net greičiausiai, net jeigu ir bus tai parašyta, bus labai logiška priežastis, bet mes naudojame visas technologijas atsižvelgiant. Netgi nuo antro pasaulinio. Palauk, aš sakinį užbaigsiu prieš radarų einant. Aš užbaigsiu sakinį. Aš pirmą užbaigsiu sakinį. Taip, visas. Aš tuoj tau papasakosiu, jeigu užsičiausiu bent akimirką ir paklausysi. Bet tai taip, netgi antro pasaulinio karo metu tu jau rasi pavyzdžių, kai artilerija pradėjo naudoti, kur biškį toliau skrenda ir ten turėjo taikytis atsižvelgiant į žemės apvalumą. Ar tu tęsi istoriją girdės, ar tik tuos, kur tavo konspiratorikai tau papasakojo? Aš tau galiu pasakyti, yra visa paskaita. Ar esi girdėjęs tą teoriją? Artilerijos kapitonas atėjęs į paskaitą ir pravedė į paskaitą, kad niekada neatsižvelgė jokį žemės išlinkį. Te pasakoju valandą daugiau, kaip viskas. Ai, greičiausiai rusų, jo, kur nepataikiu niekam. Okay. Gerai. Tai rusiškų nežiūriu, aš nesuprantu. Gerai, super, rusų, aš pajokavau. Gerai, tai čia jokas buvo, kad rusai, nu, nes jie nepataiko su artilerija senim. Tai snaiperi, sako, nevajėti ant naudoja žemės išlinkį. Tai yra labai maži atstumai ir jie tikrai ir nenaudos visų pirma. Visų antra, tavo argumentai, kad NASA kažkur parašyta ant plokščio žemės, tu taip gali paskaičiuoti, nes labai retai tas įlinkis bus tau aktualus, kai tu esi ant žemės. Jeigu tu spirsi kamuolį vartus, tau nereikia tikrai skaičiuoti, nes tai yra per mažiai atstumai. Bet tada visi... yra logika.
Viskas skaičiuojama. Bet tada visi mokslininkai, nes mes esame per maži. Taip, o mes, taip, nes mes esame ant žemės ir reliatyviai su žemė žiūrint, mes ir nejudim. Aš stoviu ant žemės. Kaip mokslininkas gali prieiti išvados, kad apvali, jeigu jam lemta reikia skaičiuoti ant plokščios, tai, nu tai gerai, būna lai apvali, bet aš skaičiuoju ant plokštumos, nu tai die. Tai jo, nes jis yra ant plokštumos, jeigu jis skaičiuos kaip kamuolį vartus įspirti, jam neaktualu bus. Bet tada mokslas, kur mes dabar kalbam apie visas advanced labiau mokslas, kaip telefonas veikia, kaip tie patys satelitai veikia, kaip bet kokia kita technologija veikia, internetai kaip veikia. Galų gale, kai mums reikia netgi lėktuvų trajektorijas jau skaičiuoti ir viską. Tada žiūrėk ir prireikia, žiūrėk tada ir prireikia žinoti, kad žemė apvali. Kai mes dabar mėginam paleisti zondai kokį nors aplinkų Jupiterį, žiūrėk, mums prireikia paskaičiuoti, kad žemė apvali ir gravitacija, tada paskaičiuoti ir supras, kaip jin veikia. Mes naudojam mokslą ir mes mokslininkai gan gerai žino, kad žemė apvali seni. Tai kad tu randi NASA parašyta, atrodo, čia, kad tam Babilono svajoniai pasiekti dangų, žinai, tą dievą, kažką ir vis apgaudinėja tos žmogelius. Nu tu, va, tu sakai pasiekti, tu man neįrodysi, kad tai tą Jupiterį kažkas skrenda į tą mėnulį. Jo, tau niekas neįrodys, nes tu netiki to, nes tau nėra įrodymo. Tau... Ant žemės reikia rasti įrodymą. Ant žemės. Yra ant žemės. Jeigu žemė yra fali, jos spindulys yra 6300. Yra pilna įrodymų, kad žemė fali. Tai vadinasi, yra fiziškai gali ras linkį prie bet kokio ežero, prie jūros. Gerai, linkis yra tavo kalbėjimas, gerai, valio, tu pasako kiek nori, mes galim padaryti milijoną visokių eksperimentų nuo žemės, kad įsitikint, kad žemė yra fali, mes galim met nulį pažiūrėti ir taip kaip jį matom, jokia teorija nepaaiškins. Turi flat earth'erį, aš žinau, kiek jie turi teorijų, bet nei viena nepaaiškina, kodėl mes vieną mėnulio pusę matom iš viso pasaulio vietų. Niekas nepaaiškins, ten gravitacijos nepaaiškina, gravitacija neegzistuoja vapšė. Kodėl žvaigždės skirtingas, matom šiaurės pietų, nepaaiškina to irgi. Nei vienas negali žemėlapio žemės parodyti iš tų flat earth'erių visų sumetus į vieną paklausus, niekas negali net tą parodyti. Viskas, ką jie rodo, tai viena projekcija. Iš apvalios žemės modelio, tiesiog jie sako, kad čia plokščia žemė. Nors jie negali paaiškinti, kaip lėktuvai skrenda ir viskas nelogiška. Jungtinių tautų žemėlapį nori pasakyti, tai nerodo. Herba jungtinių tautų. Ką? Ne, jie rodo kažkokį ten turi savo... Jungtinių tautų ir visų jungtinių ten aeronautikos, laivyno žemėlapį yra... Plokščia žemės, jeigu jų paklausi, aš sakau, kad jie net neturi savo žemėlapio, nes jie negali nesukurti savo žemėlapio, nes čia toks ir judėjimas yra idiotiškas. Ir jie ten naudoja tą azimutalo, atrodo, kažkokia ten tą projekciją. Visą azimutalo metu, taip. Jo, tragiškas, nes nėra žemėlapio, neturi savo žemėlapio, neturi kaip paaiškinti mėnulio, neturi kaip paaiškinti gravitacijos, neturi kaip paaiškinti žvaigždžių, neturi kaip paaiškinti jokių dalykų. Susitriginęs, susitriginęs, viską turi, tik tu gal tiek neįsigilinęs. Ne, neturi, aš gilinaus gan gerai, neturi. Aš gilinaus jų teorijas, sukuria teorijas, kaip kad mes turim asmeninius daumus virš savęs ir tiesiog nu per dvi akimirkas bet koks mokslininkas tiesiog paneigia ir debankina visas tas nesąmonės. Žemėlapio actually neturi, tai tu pats gal negugli, nes jie neturi savo gero žemėlapio. Turi. Tu turi parodyk? Žiūrėk, nu, geriausia, gero. Žiūrėk, o aš tau dabar tokį... Parodyk žemėlapį. Sako žemėlapį, iš gaublių neina išskleisti, ne? Eina, parodyk flat earth žemėlapį, kurį jie turi kaip oficialų plokščios žemės žemėlapį. Parodyk. Tai Gleason Maps, kiek įmanoma, tiksliausias, ar tikslus, netikrinu. Ką? Tiek jau. Nu, tai tas azimutal projection. Tai ten projekcija yra ne flat earth žemėlapis, jis tragiškai neteisingas, tai yra tragiškas žemėlapis. Poliai, tai yra, nes tai yra projekcija, tai yra... Kodėl bandėjus ant jo kažką braižyti, kažką paskaičiuoti? Taip yra belenkiek netgi YouTube'ai video. Pagal tą žemėlapį negali nei lėktuvai normaliai skristi, pagal tos reisus, kurie egzistuoja, tai yra tragiškas žemėlapis. Šalis yra tragiškai dydžių iškreipytų, nes tai yra projekcija, o ne flat earth žemėlapis. Taip. Taip, o žinojai, kad pavyzdžiui, tavo rauti tas skaičiuoja irgi ne gaublių pagrindų formulėmis. Dabar kalbam apie plokščios žemės teoriją, tik už žemėlapį. Gali parodyti plokščios žemės, nes tu pasakai tą, kur yra tragiška žemėlapis, naudojant azimuto projekciją. Tu irgi neturi žemėlapį. Mes turim žemėlapį labai... Jo, nes žemė nėra plokščia, taip. Ne, žemė nėra plokščia, taip, bet mes galim įsijungti gaublį ir Google Maps'us įsijungti ir mes galim visą gaublį matyti.
Labai tikslu matyti. Tai tik matysi, bet skaičiavimai ne nuo gaublio skaičiuojami, o iš išskleisto 2D formato. Jo, ir gerai, ir tai paprasčiau, ir mes atsižvelgiam į tai, kad žemė apvali ir žinom, kad tai yra projekcija. Bet aš dabar klausiu, ar plokščios žemės turi savo žemėlapį, kad galėtumėm paskaičiuoti ant plokščios žemės žemėlapio, nes jinai yra plokščia. Viską, kad būtų teisingom, tada skalėm viso šalys, mes galėtumėm atstumus paskaičiuoti. Taigi, jeigu plokščia žemė, tai turėtų būti lengva tokį padaryti, ne? Tai kodėl neturi jo? Nežinau, kodėl nieks neapsiema. Ai, nieks neapsiema jo? Neapsiema, balionų negali pakelti, negali nuplaukti patys, nuskristi ir padaryti žemėlapį. Aš sakau, Gleason Maps yra pakankamai tikslus. Ir ne, jis nėra pakankamai tikslus, jis yra tragiškas, jis nėra plokščios žemės žemėlapis, tai yra projekcija gaublio. Tai nėra plokščios žemės projekcija. Už kur tu traukų, gal yra Gleason Mapsas aptrauktas ant gaublio. Ir užakinta pačia Antarktida, susitraukė į vieną tašką. Gerai, jeigu tai tau yra plokščio žemės žemėlapis ir tu tą argumentą naudoji, jis yra tragiškas, nes mes ant jo, nubraižant visus lėktuvų reisus, visiškai sunaikinam šitą teoriją. Nieks neveikia. Lėktuvai tada negali skristi į tas vietas, kur skrenda, arba ne pro ten skrenda, o mes turim tuos skrydžius. Jis visiškai neveikia. Taip, tas yra pilna. Taip, tas yra pilna. Ant to jūsų žemėlapio. Taip, ant to jūsų žemėlapio pilna mokslininkų YouTube'ai, kurie tam skiria laiko, labai aiškiai parodė su reisais ir kodėl tai neveikia. Tai tu gal pats pasidomėk tada, nes jūs žemėlapio neturit. Gyvenat planetoje ir jo žemėlapio neturi 2023 metais ir tu kalbi, kad čia kažką žinot. Triginėsi gerai čia. O atsakymą turi, ar tiesiog tu trigerinėsi? Atsakymą turi kažkokį? Aš tau nesupa ten mokslininkas ir turėti visus atsakymus. Ai, bet turėjai pilną pavyzdžių dėl visko kitko, kaip balionai vietoj satelitų, viską, bet žemėlapio neturit. Nu gerai, apie tuos žemėlapius, apie tuos skrydžius. Dabar, jeigu kas nors įsiveda Cape Town'as, kokius San Diego ar ten Buenos Aires skrydį. Nu ir matys, kad visi skrydžiai skris į šiaurę. Nuskris iki kokio Londono, Frankfurto ir tada žemyn. Jo, ir? O tai ant to Gleason Maps'o tai gaunasi tiesi linija. O sugaiš tokiam 9 valandas, kur turėtų būti iš Cape Town'o pačioj į kito ten ar 10 tūkstančių. Tai tu kaltini, kad kažkoks reisas nėra populiarus ir nėra pelningas? Čia reisas, čia visi reisai tokie. Ne visi reisai tokie. Ir per Atlantą ir yra, sakau, vėl pilna reisų yra. Rastų gal vieną iš 40 tiesioginį skrydį, bet tai ten yra, nu, iš fletininkų aiškinama, kad pavėjui, nes ten dada sideda aukštam aukštį, tai 300 km per valandą vėjai, padeda... Aš beje žiūrovam parodysiu irgi, nes aš pažiūrėjau apie tos šitos argumentus, jūs neturi žemėlapio ir tau net nėra problemų, kad neturit plokščio žemės žemėlapį, nes tai būtų lengviausias dalykas plokščio žemėlapį nupaišyti, nes nereikia jokių projekcijų galvoti nieko. Yra pilna jau parodyta mokslininkų, nuo Santiago iki Sidnėjaus, kai skraido ir ant plokščio žemės tiesiog visiškai negalėtų atskristi, nes... Mes žinom, per kiek laiko nuskrenda ir per kiek, kokiu greičiu turėtų skristi, kad ant plokščios žemės taip nuskristų. Tai tada mes ant tos jūsų to žemėlapio labai aiškiai matom ir mokslininkai, ir nelabai protingi mokslininkai gali, kurie nesusiję su plokščios žemės teorijom paskaičiuoti, per kiek laiko, kokiu greičiu skrendant, per kiek laiko vat, nuvaro iš tą į tą. Ir jeigu plokščią skaičiuosi, nenuvaro, neskrenda aplinkui, pro vandenį, nebus jokio žemyno po apačią lėktuvo, tai tada kaip skrenda, tai turėtų ant jūsų žemėlapio tos plokščios žemės. Mes tipo aplinkui skris, kas užsuktų ten 4 kartus ilgiau, bet taip nėra. Tiesiog tau reikia pažiūrėti. Tas sakai, tas klišės man neduodė nieko pasakyti, čia žinau, kad... Ne klišės, tai yra, aš tau klausiu, būtų žemėlapis flat earth. Gerai būtų, kad eitų vizualiai tą čia rodyti, čia žodžiu, čia... Jo, aš tą bandę ir jos debankinu. Gerai, kodėl žemėlapį flat earth neturiu? Taip, debankinu jį. Kodėl? Nežinau kodėl, nu nieks neapsiema tau kartografiją padaryti. Ir tau tai pohui, kad jūs neturit flat earth žemėlapio? Ar tau tai nėra gan toks stiprus įrodymas, kai jūsų visą tą ideologiją ir tikėjimas yra absurdiškas? Žiūrėk, aš esu programuotojas. Esu suradęs irgi, kaip padaryti... Apie žemėlapį kalbam. Ne apie programuotojus, žemėlapį kalbam. Taip, žiūrėk, esu suradęs visas formulės, kaip padaryti skrydžius, trajektorijas, ten kur nori skrist, ką... Ir irgi yra pasakyta ant plokščios žemės. Man visiškai, taip, mes jau tą pakalbėjom ir aišku, kad tai bus. Kodėl žemėlapio neturi? Ir veikia kuo puikiausiai azimut projekcijos
tie visi paskaičiavimai. Aš ant popieriaus savo kiemą nupaišysiu ir mano paskaičiavimai veiks, jeigu aš išėsiu į kiemą ir skaičiuosiu, kiek kamuolį spirt. Ne apie tą kalbam. Viso žemės žemėlapį tada, kad lėktuvai galėtų skrist, kad naviguot galėtum. Kodėl jo plokščia žemė neturi? Nežinai, nieks neapsėmė. Tai yra tragiška pozicija. Aš naudoju Gleason Maps'as, kiek jis tikslus, kiek neaišku, kaip nesištemtas ar dar kažką. Tai čia. Taip pat tu kaip naudoji ten kokį Markator projekciją. Tu gaublių niekad nenaudoji. Aš Google Maps ištisai naudoju. Google'as ne. Tai tau vizualiai tik pateikia, bet visi skaičiavimai vis tiek yra atliekami ant 2D. Tai tada vadinasi ir tavo tas žemėlapis ir kažkuriuose vietose. Ne, jeigu tu ant gaublio skaičiuosi, tai... Tas vandenynais tu... ištampytas ar dar kur nors ištampytas. Dabar tu pirmia žiūrėk. Ką? Tokia tau ką tu tik ką pasakai, kas ištampytas, kas jeigu tu žiūrėsi ant gaublio, tu gali matuoti ant gaublio, jeigu plokščia žemė projekcija jo. Nėra čia tokių matavimų, niek šitaip taip nematuoja. Kas ko dabar nematuoja? Dabar žiūrėk, įsivaizduok. Turi Lietuvos žemėlapį, kelių žemėlapį, viso atsiverti. Šalia gretinį Baltarusijos, kad keliaut, Rusijos, va taip visą tą Aziją, Europą susidedi žemėlapius. Dabar tu man šitą žemėlapį apvilkant gaublio, va šitą dalį, tai kiek tūkstančių kilometrų. Kodėl man reikia kažką vilkti ant gaublio? Kokiais nors būdais išmes kažkurią dalį, nes ant gaublio jisai neužsivilks, taip pat kaip nuo gaublio nenusivilks tavo žemėlapis. Ir tada bus prarastos teritorijos, tai aš tas teritorijas norėčiau tada pasimti, jeigu tu jų nesugebėsi išskleisti. Ant 2D. Apie pagauni? Ką tu kalbi? Kodėl man tą reikia dabar daryti? Mes turim projekcijas ir turim gaublį. Gaublys realiai atspindi visas mūsų žemynus, kokie yra realaus dydžio, skalė yra normali šalių. Tada mes, kai iškeidžiam kokią projekciją bedarom, jinai nėra labai tiksli ant popieriaus. Taip. Aš kalbu apie plokščio žemės žemėlapį, kai jūs neturit jokio, o jūs neturit jokio, nes jums būtų labai paprasta padaryti, jeigu žemė plokščia būtų. Mastelį paėmiau mažesnį, aš pasiperku visus šalių žemėlapius ir vienas šalia kito dedu, kaip eina. Noriu važiuoti Minsko plentu ir dedu iš jo Baltarusijos žemėlapį sujungiu. Tai dabar, kokio šūdo tu taip darytum? Ir ką tu mėgintum tom įrodyti? Šituose 3000, 7000 kilometruose, tai tu sakei, kur yra praradimai žemių? Jeigu aš važiuoju keliu ir yra gan tikslus... Kodėl mes tokį dalyką darytumėm, kai mes turim... Žiūrėk, aš tau labai paprastai suformuosiu mano teiginį. Mes turim, jeigu norim labai tikslų, su visų žemynų skalėm, tiksliai su kontinentu, tai yra skalėm, labai tiksliai, mes turim gaublį, Google Earth, galim gaublį nusipirkti, jis bus gan tiksliai. Ten tikiu, kad milimetro skirtumai bus ar whatever. Ten, man atrodo, vienam žemėlapį... Palauk, aš užbaigsiu argumentą. Palauk, ir tu į jį atsakyk. Tai mes turim labai tikslą. Tada, jeigu mes norim, kad patogiau būtų, pavyzdžiui, matuoti kažką, pavyzdžiui, ne gaublį nešiotis kišenį, o pažiūrėti telefoną, mes turim projekcijas ant plokščios. Paukojam biškį tikslumo, skalę paukojam tą visą, ir mes turim ant plokščio popieriaus, kaip lengviau paskaičiuoti. Tai dabar, kodėl plokščia žemė neturi savo žemėlapio tikslaus? Kuri tada iš mano pusės, kuri šalis nuo Atlanto vandenyno iki ten Kamčiatkos išsimeta kažkokį tą savo rorą? Nieks neišsimeta kažkokį. Tai bus netikslus plokščios žemėlapį, nes žemė nėra plokščia. Ir tu negali padaryti ant popieriaus lapo perteikti gaublio. Nes viskas todėl yra ant plokščio žemės, visi žemėlapiai. Taip, nes popieriaus lapas yra plokščias. O nuo gaublio bandysi nuimti tuos savo kontinentus. Taip, tu turėsi daryti projekciją kažkokią. Turėsi praradimų, nes neina. Taip, keisti, todėl ir nebus labai tiksliai. O kodėl taip yra paklausti? Dėl to, kad žemė nėra plokščia. Jeigu jin būtų plokščia, tu ant gaublių, jeigu norėtum pavizduoti, turėtum kažką ištemti ar pailginti. Bet kadangi jinai nėra plokščia, ant gaublių idealiai tinka žemėlapis. Ir tada, vat, kai ant plokščio mes mėginam padaryti, kadangi žemė nėra plokščia, tai neturi atsakymą į šitą? Turiu. Tai pasakyk atsakymą, kodėl tada žemėlapį neturit? Tikslaus? Nes tu netaip nesupranti, ką turėjau aš omeny. Ne. Suprantu. Gal taip, kažkuri šalis praranda, nes taip.
Nes žemė nėra plokščia ir jeigu norint plokščią pateikti, netikslumus turi ištampyti, pritampyti, kad patogiai būtų. Ne, tai taip. Kaip šito logika veikia? Jeigu ant plokštumos, tai jau nebereik tampyti nieko. Nu, viskas pasideda, kaip turi. Taip, pasidėti. Nes plokščia ant plokščio vaizduotum. No, taip, geografija veikia. Taip. Taip. Tai kodėl neturi žemėlapio plokščią žemį? Tai gal ir turi tas glysimas, neturi. Gal tu pats nepasižiūrėjai normaliai. Ne, aš pasižiūrėjau, neturi, ne. Ir tu negali parodyti plokščio žemės žemėlapį. Šiaurės pusrutulį, ten viskas tvarkingai, o pietų tenai, Australija. Nes yra projekcija, nes yra projekcija, kodėl ištemta, jeigu būtų plokščia žemė ir ant plokščio žemės žemėlapį perpiešt, būtų vienas prie vieno milimetras prie milimetro, bet to nėra. Tai apsiimt, padaryk, jeigu nori. Kodėl žemė nėra plokščia, tai tu ir turi apsiimti tada arba tavo šalininkai, bet nieks neapsiema, nes tai nėra įmanoma, nes žemė nėra plokščia ir tai yra geras argumentas. Gerai, kodėl šiauriniai pusiai ir pietiniai pusiai mato skirtingas žvaigždės? Nu tai įsivaizduoji, kaip čia nuo kokio tavęs neužtrigint? Atsakyk į klausimą tiesiog. Pavyzdžiui, perspektyva, žinai, kas yra, ne, tolsa kažkoks daiktas, jis leidžiasi prie horizonto, vizualiai. Aišku, nieks nesileidžia, bet tolsta tau, tai jisai... Nieko nereiškia, nu gerai, mašina stovėjo tau metras nuo akių, dabar stovi už 10 km, tai tu... Jis sumažėsi taip toliau ir įsijungia... Kas yra atmosfera iš viso? Yra vandens molekulės, oras, daug čia visokių tų azotai, nu, molekulės. Nu, ir oficialiai irgi yra sakoma, kaip ir Globrė Tarderė, ir jeigu jie pamato Čikagą ant horizonto, kad neturėtų matyti, sako, tai atkėlė refrakciją, atmosferą, atkėlė ant horizonto. Tai taip pat fletininkai naudoja tą argumentį, taip pat ta refrakcija ir paslypi. Tai va ta šiaurinė žvaigždė jau nutolusi nuo centro, tu važiuoji į pietus, jinai tolsta, tai perspektyviai, plus priartėja jau tavo vizualiai, tu prie horizontų, per horizontą jos nebematai per refrakciją ir taip toliau. Aš esu pasidaręs eksperimentų irgi, užsidėjęs refrakciją ant 3D modelio ir tolinį daiktą ir jis pradingsta, nors nuimi ją, tada tu matai. Būtina sąlygas, kad būtų atmosfera. Koks man klausimas buvo? Kodėl nesimato? Tai todėl nesimato. Tai... Aš klausiu ne dėl ko nesimato, klausiu kodėl mato skirtingas. Kodėl mes šiaurį matom šiaurinę tą žvaigždę, ten apačioje kažkokie ten kitą mato poliarinę. Kodėl mes matom skirtingas? Tai kodėl aš atvažiavęs po Vilniaus bokštų matau Vilniaus bokštą virš galvos, o važiuojant į šiaurimą už nugarus, į pietus ten, nu tai ta prasme, nu tai nelogiškas klausimas. Ne, logiškas klausimas, tik atsakyk ne klausimą. Tai vietoje esi, jo, ta kita vieta, ta kita vieta. Jo, tai ta kita vieta yra kitoj gaublio pusėj. Tavo pagal plokščio žemę, tai kitoj plokščio žemės pusėj, ar tai reiškia, aš į Kauną atvažiavęs matau Kauną, atvažiavęs į Vilnių matau Vilnių. Ai, tai dangų skirtingą matom? Mes, tipo, jeigu vienoj būsi pasaulio pusė ir kitoj... Okei, kodėl menulį tokį patį matom tą pačią menulio pusę? Kur pasaulį benuvarytum, visą laiką matai realiai tą pačią menulio pusę tada? Čia jau sudėtingesnis. Žiūrėk, tavo logika nebeveikia su menuliu? Ne, veikia. Ai, veikia? Nu, menulis mano, kiek tie šalininkai, kad ir tiek saulė, tiek menulis yra projekcija ant, pavadinkim, to daum. O kas tas daum irgi dabar klausimas ten, ar jis tas stiklinis, ar kristalinis ir... Tai daumas yra aplinkui plokščią žemę iš dviejų pusių, ar iš vienos, ar visi tik vieno yra? Nu, čia kaip Google'as mėgsta pasipostinti, dar visi fantastiniai filmai, Simpsonai uždeda daumą, kažkodėl, nu, įsivaizduoju. Gerai, jo, aš labai gerai įsivaizduoju. Tai žvaigždės nesimato vienodos, mato skirtingas, bet menulį tą patį mato. Kodėl vienoj pusėje esant... Ir, nu, pavyzdžiui, žiūrint vienoje pusėje... Saulė ir mėnulis nėra centre, ties, kur šiaurinė žvaigždė. Tai jos migruoja tarp tropikų tų...
Jo, gerai, kitas pavyzdys. Gerai, gerai, įsivaizduokim, visi tai matom. Yra per vidurį žemės, tai ir tu ir matai, tiek toj, tiek toj. Gerai. Pas mus, pavyzdžiui, mėnulis niekada virš galvos neprakeliauja. Mums jisai yra visą laiką prie horizonto, nu, ta prasme, ne 9 laipsnių kampu. Man atrodo, labai netoli pas mus būna kartais. Ne, virš namo tikrai sukas. O Afrikoje tiesiai virš galvos saulės ir visa kita tiek ten skraido. Ir mes visi matom tą pačią mėnulio pusę, tokio pačio dydžio, iš kur pasaulį bežiūrėtum, kaip veikia ant plokščios žemės. Tai jeigu tu vienojasi plokščios žemės pusė, tada kitoj, bet mėnulis tokio pačio dydžio abiem žiūrom, kaip taip gali būti? Tie, kurie arčiau daumo, jeigu tai yra projekcija, neturėtų būti vieniem didesnis, kitiem mažesnis. Tai matai, kaip yra, įsivaizduok, dabar žiūrėtum pro stiklinę, o virš stiklinės kažkas šviestų. Nu, va, tas tavo mėnulis, sakykim. Tu pačiu mėnuliu, nu, bet turi tankus būti. Pačiu mėnuliu nematai, tikrųjų, bet jo tik tai projekcija ant to daumų. Ir tu matai tą vieną pusę. Ir iš kurios pusės bežiūrėtų, kas bežiūrėtų, matytų vien tik tą pusę, nes tai nėra fizinis kūnas, o jo yra tik atspindys. Nu, kaip pasakyti, kažkas tokio. Į tokią eina filosofija. Net neįsivaizduoju, ką tu čia kalbi. Kodėl mato tokio pačio dydžio mėnulį tada? Nes tai neatsako į klausimą, jeigu tu esi skirtingose žemės pusėse ir žvaigždės matai, bet kiti nemato, kaip tu papasakai žvaigždės, kodėl yra dvi skirtingos teorijos? Kodėl viena teorija nepaaiškina, kaip matom dangaus kūnus, ir reikia kurti mėnulį atskiras negu kad žvaigždėm? Tai čia jeigu da imti kokius senus tuos raštus, kad žvaigždės yra įtvirtintos į tą firmamentą, sakykime, tai čia jau filosofija, o dangaus kūnai, saulė, mėnulis yra kaip atskiri objektai. Tai jie gal gali būti toliau, ar tas, vėl nežinau, čia aš labai jau sunkus klausimas, kodėl taip. Ne, čia yra labai lengvas klausimas realiai, bet esmė yra ta, kad tai tau nekelia klausimų, kodėl reikia skirtingų teorijų. Ar esi girdėjęs apie Occam's Razor? Ne, tai matai, mes einam čia, žiūrėk, čia einam prie tokių klausimų, kur reikia žiauriai kažką studijuoti, žiūrėti tą ir, nu... Ne, nereikia tam studijuoti netgi labai. Aš atsakymų tai neturiu jau tokių vienareikšmiškų, bet aš turiu, eiti bet, prie paprastesnių klausimų, kaip surast ten pradžioj išlinkį, kaip... Jo, galės ir tą gerai. Vaizdai matosi toli, tai tu susiradęs tą, pasakysi, wow, čia kažkas negerai. Visa, ne, nėra kažkas negerai. Visi yra atsakymai, visi labai aiškus atsakymai. Labai logiški paaiškinimai yra visi tie atsakymai. Tik tais, kai tu jau žinai tos atsakymus, tada tu turėtum kelt gerai, kodėl mes neturim savo žemėlapio. Žinau visus tuos atsakymus, aš į tą, aš daugiau žinau apie įglobą, negu tu žinau. Jo, tikrai taip, aš tikrai nelysiu, aš kaip ir sakiau, aš labai giliai tuos argumentus nelysiu, nes, nu, nieks nenori tam laiko gaišti, ypač kai taip aiškiai yra atsakymai. Ir tada ir į nelogiškus nėra argumentus yra aiškiai, labai yra aiškiai, ir visas pasaulis pritarė, tik tais labai vat keli žmonės. Visas pasaulis diskutuoja ir visur prikišinėja tą plokščią žemę. Ne, visas pasaulis. Labai maža grupelė žmonių, kur daugmaž visi ignoruoja ir vadina, nu, vieną didžiausių debilų planetų. Nu, nes tikrai yra debilai. Bet, nu, tau atrodo, kad čia diskusija vyksta. Ir dėl įrodymų nėra. Bet yra ir visus tos klausimus. Tiesiog tau, kai paaiškina kažką, tu nepritari tam. Neturi paaiškinimo pats ir nepritari. Tai noriu pasikviesti mokslininkus ir kai kuriuos pasikviečia per apgaulę ir pradeda kvosti. Nutraukia interviu, šitos klausimus aš neatsakinėsiu. Jo, ir yra pilna, jo, nes su Flat Earthers kalbėti yra absurdiškai annoying, nes tu jiem pasakai argumentą ir jisai sako, ne, bet lygiai taip pat yra mokslininkų. Ne, paprastai, taip, logiškai, yra, taip. Neslėpti, padaryti paprastus eksperimentus. Yra paprasti eksperimentai, nieko neslėpia, yra pilna interviu, yra netgi mokslininkų, kurie su Flat Earthers kalba, viskas tas yra. Viskas tas yra. Nu, tau netinka tiesiog. Tiesiog, išeina, ne. Aš klausiausi ir aš galėsiu tau atsiųsti. Yra, krūva paprastų. Problema yra ta, kad tau netiks vis tiek. Nes vat, aš tau atsiųsiu video, kur mokslininkas ir pasakoja su Flaterferiu, valandą diskutuoja ir paneigia viską ir paaiškina, ką sako. Flaterferis kaitalioja temas, kad 2 sekundės, kaip kad tu darai, ir tau netiks tas. Nes tu sakysi, o šitas mokslininkas išėjo. Arba dar geriau sakysi, bet, ja, bet tai jis to neįrodė. Žiūrėk, tu dabar visą laiką visą šitą interviu, ar kaip čia pavadint, tu mane klausinėjai, kaip tas veikia. Jo, tu atsakymų neturi. Daug turiu klausimų apie glob, kaip tas veikia. Ar tu turėtum atsakymus? Kai kuriuos gal?
Jeigu ne, aš atrašiau tau juos ir des atsakymai yra. O flat earth'eriai ir dabar neturi. Žemėlapio neturit, kaip mėnulės tokio pačio dydžio nepaaiškinat, kodėl šiauriniai pusiai dangus sukasi pagal laikrodžio rodiklį, pietiniai prieš arba atvirkščiai, dabar nepamenu. Tipo, šito paaiškinti negalit ir tau šitie klausimai nesvarbu, bet tu būsi įnikęs, o kaip tas įlinkęs? Tai jeigu tu sukasi viskas, sukasi, tai viskas iš rytų į vakarus, visa žemė nesisuka priešingai, pusrutuliai nesisuka skirtingai, bet jeigu tu stovi atsisukęs į šiaurę, tai tau sukasi vienaip, jei apsisuki kitaip, nu ta prasme logiška, tau čia ne du pusrutuliai skirtingom pusėm sukasi. Kas logiška, jeigu tu atsisukęs į pietus, bus ar į šiaurę, į tą pačią pusę žvaigždės ir dangus keliaus, suksis į tą pačią pusę. Ne, sukasi priešingas. Ką tu čia nusišneki? Tu sakei, ką tik į priešingą. Ne jeigu žiūri kažkur, o jeigu esi šiauriniai hemisferoj, nu, pusėj žemės arba tai, pietiniai. Tai žiūri į šiaurę arba pietus, o už žemės sukasi arba aplink ją kas sukasi. Jo, tai jeigu bus į šiauriniai pusėj, kur bežiūrėtum, suksis pagal laikrodžio rodiklį. Pala, ar prieš? Nu, jei apsisuksi, žiūrėsi jeigu... į... Ne, į kur besisuktum, nepasikeičia sukimasis. Ar tu jokauji? Nu, tai žiūrėk, įsivaizduok, stovi, nežinau kaip čia. Nu vizuant, nu aišku nepasikeičia, tau tik tai... Taip, o kodėl pasikeičia, jeigu iki pietinę žemės pusę nuvarai ir tada pasikeičia? Kaip taip gali būti ant plokščios žemės? Nu kaip ant apvalios tada gali tai būti? Nes apvali yra, literaliai apvali yra, tavo orientacija pasikeičia. Literaliai nu, būtent tai reiškia. Ką tik atsakėjai, ką tik atsakėjai. Ten plokščios žemės tavo orientacija, tai plokščia žemė nėra iš dviejų pusių yra? Pagal tave. Nes čia niekas to netiki. Beje, plokščia žemė netiki, kad žemė iš dviejų pusių yra. Kad iš viršaus kas stovi ir iš apačios. Plokščia žemė to netiki. Bet tai būtent todėl yra, todėl ant apvalios žemės, todėl ir sukasi skirtingas pusės. Nes vien yra šiauriniai pusė, tai yra ant viršaus tipo, kiti tada iš apačios būtų. Tai tu negali to paimti. Kur apačia, kur viršaus ant gaublio. Jo, bet būtent dėl to skiriasi vienas sukas pagal laikrodžio rodiklį, kita prieš. Kodėl plokščia žemė? Taip, kaip paaiškintų plokščia žemė į tą? Jie visi tada yra ant to pačio plokščios žemės ir visi žiūri į viršų nuo tos pačios plokščios žemės. Kodėl vieniems sukasi vieną pusę, kitiems į kitą? Ai, matai, ir tą atsakymą nėra. Tu gali gal sugalvoti kažkokį... Sukasi žiūrint, kur tu atsisukęs. Tu sukis kur nori, nuvažiuok, mes dabar pažiūrėsim į dangų, būdami Lietuvoj, kur nori, ten žiūrėk, suksis į vieną pusę, nuvaryk į pietinę pusę, į Afrikos kokį pietinę pusę ir žiūrėk, sukas į kitą pusę, nes žemė yra apvali ir tu perėjai iš to viršaus į apačią. Plokščia žemė to negali paaiškinti. Nu tai žiūrėk, nuskaitų nelogiškai mastą. Tai dabar sukasi, sakykime, iš kairės į dešinę, ar ten atvirkščiai kaip čia bebūtų, įsivaizduok linijus, ne lankai eina, puk, puk, puk. Ir tu toj pačioj Lietuvoje stovėdamas pasisukęs į vieną pusę, tau iš kairės į dešinę eina, bet tu persisukai save į priešingą 108, jau tavo dešinė ir kairė pusė apsikeiti vietom, nu, tai tau jau vizualiai ir atrodo, nu, į kitą pusę sukas, jei tu šiaurę. Ne, nesisuka, nueik į lauką sen ir pastebėk, kokį menulikai juda ir pastebėk, nu, pagal kurią pusę, pas mus bus prieš laikrodžio. Nesvarbu, žvaigždė didelė, nesvarbu, dangų, žvaigždės visas. Reikia tą long exposure. Jo, įsijung su savo telefonu viską. Polaris bus šiaurinė žvaigždė, netgi dabar rodau kaip tik, ir sukasi prieš laikrodžio rodiklį. Į kurią tu pusę be pažiūrėsi, kurią be pasisuksi, tu dangų filmuoji. Jis sukas prieš laikrodžio rodiklį. Jeigu nuvarysi į pietus žemės, į pietinę hemisferą tą, sukasi palei laikrodžio rodiklį. Jeigu per vidurį būsi, tai tiesiog linija vos netiesiai varo. Plokščia žemė, kaip tą paaiškinti? Bet vis tiek žvaigždės tiesia linija, tai čia nereiškia, kad bet jos juda, ta tiesia linija, bet iš kurios pusės jos atjudėjo, iš kairės, iš dešinės. Prieš laikrodžio rodiklį ir pagal laikrodžio rodiklį, kaip plokščia žemė tą paaiškinti? Tai ties pusiaujų kažkaip ten jos, valokas tenai atsitinka, susikeičia. Kas, tai kodėl susikeičia? Kas yra pusiaujas tada ant plokščios žemės?
ties pusiaujų viena stovių pusė juda į tą pusę, kita į tą, tai... Kas yra pusiaujas plokščios žemės? Pusiaujas yra nuo šiaurės, kai eini iki pusiaujo ir tada eitum į pietus, bet jeigu plokščia žemė, tai tu nuo šiaurės eini iki, tai jums siena jau būtų ledinė pusiaujas? Nu tai gerai, stovi ant pusiaujo, bet ant pusiaujo, sako, mato šiaurinę žvaigždę ir mato ten jau pietus, tai dabar... Taip, ant apvalios žemės idealiai turbūt tas, nu... Tai jau ten nesisuks ar suksis į kairę, į dešinę? Kas? Kur? Ant pusiaujo? Tai pusrutulė, nes tu jau matai abudu. Ant pusiaujo? Jo. Taip, tiesia linija eina. Aš netgi dabar rodu. Tai rotacijos nėra. Jie į tolį žiūri, tai nėra. Mes kalbame apie dangaus rotaciją. Dangaus kūnų rotaciją. Jeigu būsi šiauriniai hemisferos pusėj, prieš laikrodžio rodiklį, visi kūnai per exposure bus prieš laikrodžio rodiklį. Jeigu pietiniai pusėj, pagal. Kodėl plokščia žemė? Tai sakai, nieko nepasikeis. Ar aš būsiu pasisukęs į šiaurį, nesvarbu, kur stovėčiau, ar į pietus. Jeigu būsi pietiniai, jeigu būsi šiauriniai hemisferui, visiškai nesvarbu, kur tu žiūri. Dangus nuo to nejuda į kitą pusę. Kur tu bežiūrėsi, kaip tu bežiūrėsi, dangus prieš laikrodžio rodiklį suksis. Visos žvaigždės, rotacija prieš laikrodžio rodiklį. Taip. Tu tą legit šiandien gali padaryti, man atrodo, Giedrai yra. Tiesiog filmuot long exposure, nu, gal ir negali, nes nežinau, kiek tu telefoną moki naudojas ar kokią kamerą turėtum. Bet tu gali tą per long exposure pamatyti. Ir matysi prieš laikrodžio rodiklį besisukančius visus dangaus kūnus. Klausimas yra, kodėl į pietus nuvarius pasikeičia plokščia žemė, kaip tą paaiškintų? Na, aš tau tada kokią vizualizaciją atsiūsiu. Gerai. Iš 3D, kaip ten, nes aš jau nebežinau, kaip čia aiškinti taip. Nu jo, gerai. Esmė, kad negali paaiškinti. Gerai, mano dar vienas teiginys. Aš tau aiškinu, tai kad tu... Ne, tu nepaaiškinai, tu nežinai. Tu jokio paaiškinimo neturi. Tu ginčias, kad dabar išėjusi skirtingas to pusės suksis priklausomą, nu kaip žiūrėsi. Tu net neįsivaizduoji, kaip tai veikia. Esmė turbūt tokia, kad kiek be būtų visokių skirtingų paaiškinimų, plokščia žemė negali beveik jokio paaiiškinimo, net negali žemėlapį parašyti. Tuo tarpu planeto folių, žemės folios modelis viską labai gerai paaiškina ir viskas labai logiška. O taip, na, tu gerai, karalio, palaukdama čia tas logiškai. Ir bet tai yra... tu, dabar, pavyzdžiui, tu tavo įsijungęs tas toks atakuoti, žinai, neikti, tai čia, nu gerai, tai ar apvali, ar plokščia, bet tau, pavyzdžiui, kaip žmogas tau pasikeistų. Jeigu ten paaiškėtų, kad šitas, tau nieko nepasikeistų, ar tau išėjai įdomu... Kas šitas, suformuok, kas paaiškėtų, nu, kas būtų? Va, sakytų, va, mes esam kažkur uždaryti, žodžiu, tada, aišku, įsijungia kažkoks intelligent, kas čia galėjo mūsų kurti, o pavyzdžiui, tu, aišku, ten tiki Big Bang, ten evoliucijos teorija, nu, kas irgi nėra visiškai, nieko neįrodyta, žinai. Ar viskas, tau yra okay. Kaip religija atskiras tikėjimas, aš, pavyzdžiui, nieko netikiu, tai aš nežinau to atsakymu, ta evoliucija, kas čia mūsų kūrė, nesukūrė, bet aš ir neteigiu, kad tai yra absoliuti tiesa, o ką pakeistų va tavo požiūrį, sakykim. Kas ką pakeistų? Jeigu sužinotum, kad gyveni po dangčiu, ir kaip tą sužinočiau? Nu, kažkada, sakykim, dar po kokių kelių metų, 10-20, kas nors išdrys iš ten Royal ar dar kažką. Nu, nesvarbu kaip, bet tu tik tą pafilosofuok tą dalyką. Ką filosofuot man? Ką kaip tau man pakeistų, gyvenimas tau... pasikeistų? Jo, kad, nu, ką... Gerai, visų pirma, tai gerai, mes kalbam apie hipotetinę situaciją, kur paaiškėtų, kad mokslininkai padarė tyrimus ir atrado, kad mes gyvenam kažkokioje alternatyvioje realybėje, kur viskas, ką žinom, kažkodėl netinka. Gerai, tai praškai neįmanoma. Nes tada AIGES turėtų paaiškinti, kaip mūsų visos gravitacija, kaip veikia, visą tą turėtų paaiškinti. Nu, tai tiesiog neįmanoma, nu tiesiog. Nu, tu nesakai, kad neįmanoma, nu, nes nėra įmanoma tas, bet... Dabar tuos joniniai tie varikai... Ar aš galiu į klausimą tau joban atsakyti, kurį uždavė? Gerai. Shut the fuck up, akimirkai, Jesus fucking Christ. Ir tu sakai, kodėl trigerinėsi? Ne dėl to, kad flaterfinis esi. Tai yra mano atsakymo dalis. Paklausyk ir aš tau atsakysiu. Va Jėzau. Kai žmogus neleidžia atsakyti jokį klausimą. Visų pirma, tam, kad viską tas... Čia yra... Taip nebus, aš tau galiu garantuoti. Mes galim lažintis iš kiek, kai nori pinigų, kad taip nebus. Tai tu taip atsakinėjai klausimą. Ar gali, plėt, užsičiaupti akimirkai, Jesus Christ. Aš tau paaiškinu, kad dabar duodant tau šitą visą absurdą,
Aš tau atsakysiu, tik užsičiauk akimirkai, blėt. Visų pirma, tai nebūtų įmanoma. Visų pirma, tai nebūtų įmanoma. Bet įsivaizduokim, kad yra. Įsivaizduokim vieną dieną, mokslininkai parašo popierių. Žemė plokščia. Okay. Kiti mokslininkai peržiūrė. Ateistų pusę nusižudytų. Nu, gerai. Čia man kas sakai kažką? Ne, sakau, ateistai tada nežinau, ką padarytų. Nu, gerai, anyway, toliau. Okay, ačiū. Tai vieną dieną mokslininkai parašo popierių, žemė plokščia. Tai kas veiktų? Kas atsitiktų? Gerai. Tikrai, kokį jie čia tyrimą padarė, nes nu, mes dabar turim labai daug informacijos, kad nėra plokščia, turim žemėlapius, gobius ir viską. Okay, tai kokius įrodymus turi, kokį tyrimą padarė ir tada žiūrim gerai tą tyrimą. Ar jie atrado kažkokį visiškai kitokį mūsų visos visatos modelį, kuris paaiškintų ir visas sąveikas planetų, jėgų, gravitacijų, relatyvumus, visus laiko skirtumą, kad lėčiau eina, greičiau eina, priklausomai nuo kokių greičių keliauji. Visus tos dalykus turėtų ta nauja mūsų teorija paaiškinti, kuri dabar paaiškina labai gerai visus tos kūnų judesius ir panašiai. Tai turėtų visus tuos paaiškinti, tada turėtų kiti mokslininkai peržiūrėti ir galų gale, jeigu tikrai būtų tokia wild teorija, kuri iš tikro viską paaiškina, ką mes dabar žinom, ir dar geriau kitus dalykus apjungia, galbūt dar ir kvantinius dalykus, ir tada mes tiesiog priimtumėm, kad... Paimkit vaikus. Palaukim, sorry, paralim, grįžau namo. Nu, tu labai atlėtiesi, nu, tu tik pasakyk taip, filosofiškai, kas tavo, jeigu nieks nesikeisų, tai nesikeisų. Ar tu girdėjai tavo... atsakymą? Ne, laikas dabar čia biškai suveikia. Tai negirdėjai, aš pakartosiu, nieko pakartėsiu. Tai vieną dieną mokslininkai paskelbė, ne, aš pasiplėsiu. Tiesiog paklausyk, bus minutės atsakymas, gal galės ištverti. Tai mokslininkai pasako, tai yra žemė plokščia. Man tada įdomu gerai, kodėl, koks tyrimas buvo ir visiems būtų. Kiti mokslininkai peržiūrėtų metodologiją viską. Ir jeigu būtų va tokia, va, parašo po įrodymo patikė, kad išrado naują teoriją, kuri paaiškina ne tik, kad žemė plokščia, bet nu, ir viską kitką, ką dabar paaiškina mūsų visatos modelis. Kaip gravitacija veikia, kaip planetos sąveikauja, visi kūnai, viskas, kad telpa, kas dabar telpa į mūsų suvokimą, kaip planetos veikia, laikas greičiau eina ir lėčiau eina, priklausomai nuo tokio, kokiu greičiu keliauji. Jeigu visą tą paaiškina nauja teorija ir jinai dar apjungia, paaiškina kokią kvantinę fiziką ar ten whatever. Ir žiūrėkit, čia sako geresnė teorija ir iš tikro pagal tą teoriją Žemė iš tikro yra plokščia. Tada sakyčiau ir visi sakytų, okay, fuck, jo, mes dar praplėtėm savo žinias, bet aš tada garantuoju, nei viena dabartinė flat earth teorija nebūtų ten inkomponuota, nes tai būtų visiškai naujas kažkoks suvokimas, nes dabartinės teorijos negali nieko paaiškinti flat earth'eriu. Tai va kas man pasikeistų, mokslas gali įrodyti, kaip ir aš dabar visus flat earth'erius kviečia visi, jūs galite įrodyti, jeigu turėtumėt bent lašą įrodymą ar bent kažkokį darbą padarytumėt. Bet nieks nedaro, žemėlapio neturi. Neturi tų lašų, taigi tas pagrindinis įrodymas, ką mato per toli. Ne, tai nėra įrodymas, nes jis yra labai aiškiai paaiškinamas. Ir jį mokslininkai parašo popierių su savo neveikiančia matematika, jį peržiūri, kad mokslininkai paneigia ir viskas. Net mokslininkai va užtat ir baigė pokalbius, kai pradėjau sakyti, kodėl šitą mato taip. Ne, visi baigė pokalbius, tu vieną žinai arba du, tie, kurie tikrai nenori savo laiko gaišti su flat earth'eriais kalbėti. Yra mokslininkų, kurie pakalba ir paaiškina, ir yra, kurie darbus parašo apie tai. Apie tas miražo, tas visas difrakcijas atmosferos, kaip ten miražai iš visų sidaro, jie paaiškina tą ir tyrimai padaryti, ir peržiūrėti yra tyrimai, kur paaiškina nenuginčiamai, kaip tas veikia. Ir dabar, jeigu tu norėtum ginčyti, tu turėtum darbą rašyti, tu turėtum įrodymus pateikti, bet to nėra. Numeriu vaikus. Gerai, prailgų bišlį pokalbės, ilgai šnekas. Gerai, tai ką baigim, nėra netų įrodymų. Gerai, nu, tau niekad nebus įrodymų įgės, bet jo, aš to papasakau. Ne, tu sakai, kad nėra įrodymų išvėti. Ir... Na, jo, nėra darbo ir nėra jokio normalaus darbo. Nėra gal kažkas pasigilys. Kad ne, gilinasi labai daug žmonių, tiesiog tai nėra teorija, kuri gali bet ką paaiškinti. Ir tu negali, ir jie negali, tame problema yra. Arba kai daug žmonių nenori žiūrėti. Ne, tūkstančius metų žmonės žiūrėjo ir tūkstančiam metų žmonėm, kurie ant žemės gyveno, buvo įdomu, kur mes čia gyvenam.
ir kas čia ta žemė. Ir, ir tas vat smalsumas ir vedė, kad mes tirtumėm ir jau tūkstančius metų žinom formą, nuo ten Aristotelio ten laikų ir dar anksčiau žinom, kad žemė yra apvali, eksperimentus darėm ir tvirtinom ir patikrinom. Aristotelis niekur jau nėra užfiksuota istorinio šaltinio. Aš čia random pavardę pasakiau, seniai, visiškai. Aš čia random pavardę pasakiau, kad mes žinom, kad žemė pilim atrodo ten iš vis prieš Kristų keli šimtai metų buvo. Mes nu, kurt, einant, kurt. Nu taip, mes žinom tą ir pirmieji žmonės. Aš kalbu tik tais, kad žmonėm įdomu, kokios formos žemė. Ir mūsų mokslas, kai tobulėjo, mes tą tiek kartų tvirtinom, įrodėm ir pastoviai darėm tyrimus ir įrodėm. O dabar, jeigu tu nori sakyti priešingai, tu turi actually padaryti kažkokį darbą, pateikti įrodymus. Čia nuoteina irgi inžinieriai, profesoriai, dėstytojai irgi iškelia tą klausimą. Tu irgi yra YouTube. Jo, ir visi tie klausimai yra atsakyti, taip. Jo, ir visi tie klausimai yra atsakyti ir paaiškinti. Nelogiškai atsakyti. Ai, nu va, matai, čia yra problema, kad tau niekad nebus logiško atsakymo tau, nes jie sako priešininką, kad žemė yra fuli. Nu, pavyzdžiui, nelogiškai man skamba mainulio potvinį. Mainulio sukuria, sako potvinius. Nu, taip. Esmė tame, esmė yra tame, kad mainulis būdamas vienoje žemės pusėje, nu gerai, daleiskim, pritraukia vandenį, atitraukia vandenį nuo žemės, bet tuo pačiu momentu kitoj pasaulio priešingoj pusėje irgi lygiai tas pats įvyksta. Tai oficialus mokslas sako taip, tuo momentu ne tik vandenį atitraukia nuo žemės, bet ir pačią žemę trukteli link mėnulio, o vanduo tenai atsilieka. Taip, iš esmės taip ir yra suvokimas. Taip, gravitacinės bangos, žinok, mes turim įrodymų tam vėlgi. Laigo pastatėm, kad gravitacinės bangas užfiksuoti. Taip, mūsų žemė vorpina nuo gravitacinių bangų, taip gravitacija vorpina visą spėstavimą, taip. Čia, tai tavo įrodymas, ne, taip nėra. Cool, ačiū. Kokios šių gravitacinės bangos gali vandenį ten... Ne vandenį, o visą žemę. Taip. Milimetrais disformina visą žemę, gravitacija taip veikia. Ir mes žinom, kad taip veikia ir žemė veikia ir gravitacinės bangos, o mėnulis per gravitaciją veikia, tai ir mėnulis taip veikia. Visi objektai taip veikia, nes mes visą spėstavimą karvinam. Ar tavo matau toli? Iki ko toli? Tai koks tavo atsakymas į tą? Nu, pasidomėti elektrostatiką, kodėl ten vanduo sūrus, kas yra... Ne, o tu pasidomėk mūsų kosmosu, kaip veikia. Mes gravitacinės bangas ją neužfiksavom. Žmonėje tokį pasiekimą padarė, tu nieko apie tai nežinai? Nu, kas jūs gravitacinės bangas? Taip. Tik teorija. Ne, praktinį eksperimentą padarėm, išmatavom senį. Pastatėm laigo trijose pasaulio vietose, pastatėm 2 kilometrų dydžio. Ir ne tik, kad ant žemės tą padarėm. Ieškau bozonų, tų mažesnių dalelių. Mes dabar apie laigo kalbam, o ne apie Large Hadron Collider'į. Mes dabar apie laigo kalbam gravitacinės bangas, mes ne tik teoriją, mes užfiksavom, tai yra faktas, mes išmatavom jas. Ir tada dar čia prieš kelias savaitės, prieš mėnesį, dar naujais eksperimentais, kur kvazarus pasitelkėm ir jų taimingą išmatavom dar, tai mes jau 2 eksperimentai patvirtinom. Tai taip, gravitacinės bangos egzistuoja ir mes pamatavom senį, tai tu pasidomėk tom. Kažkas turi būti, aišku, trauka, bet sakau, ta teorija, tu gali ją pavadinti unutys bangos, dar kas nors. Nu, jo, gali pavadinti, bet efektas yra tas pats gravitacinės bangos ir mes žinom, kaip veikia, išmatavom, tai nėra tik teorija, niekom nepamatuota. Ir visas tas mūsų modelis paaiškino labai gerai visus sąveikas ir panašiai, tarp planetų, kaip gravitacija veikia, kaip mėnulis veikia, kodėl matom, kodėl sukasi skirtingas pusės, kodėl į vieną. Tas modelis mūsų vienas, apjungiantis, jis labai gerai viską paaiškina. Plokščia žemė nieko negali paaiškinti, nebent atskiras teorijas kurt kiekvienam dalykui, kurios viena kitos net nepalaiko. Tame yra problema. Palaiko. Nu, tu net nežinai, jūs žemėlapio neturi, tai net nepalaiko, kaip lėktuvas gali skristi iš vienos šalies į kitą. Tai tame problema tai yra. Ką tik aš tau pasakau, tu atsivers, kaip yra sudaromi žemėlapį ir ten kaip lėktuvai skraidė. Jo, plokščio žemė žemėlapį aš klausiu ir tu neturėjai ir to, tai jo. O jeigu tai žemė plokščia, tai kodėl negalim plokščio atsivers, kaip atsivers skrydžius kokių iš pietinių šalių į kitas pietinės šalis. Aš atsivertęs, tai praktiškai... aš netgi video žiūrovam rodžiau. Taip, ten vat keletą skrydžių paėmė tų akivaizdžiausių, kur ant jūsų žemės plokščios žemėlapioje net negali egzistuoti. Aš pamiršau jau, aš rodžiau, koks ten buvo. Airplanes ten buvo, ėmė Sydney iki Santiago, Londonas iki New Yorko.
parodė, aš tau galėsiu tos video atsiųsti, kurios rodžiau viską, jeigu nori. Nes tiesiog yra, aš sakau, viskas yra, viska, informacija yra. Sidney Santiago rado tiesioginį. Aš dabar neieškau, jo man atrodo. Jo, čia žiūrėjo tiesioginį, taip. Jo, būna, tas čia biškai klečina, pripažįstu. Gerai, karalio, turiu eit namo. Ok. Tada, ką, tai tiek žinių. Aš tau susiusiu tada viską, ką rodžiau streamu, jeigu ką tau tada į PM'o Discord'ą ir kad nors galėsim ką nors kitką pašnikėtų. Tada gal kada pasuksiu, arba aš tau atsiusiu kokį video, kad tu galėtum panalizuot. Gerai, galėsi atsiusti, gerai. Jei, kada netingėsi, nors aš jau pats šitingiu. Gerai. Na, gut. Gerai, gerą vakarą. Gerą vakarą, ta, daryt. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminą, baltoji varė.